Jau. Aš senai norėjau kebra pas jūs. Metais laukiau šitą pasakyti. Žvaigždė yra šūdinas žodis. Turbūt pats šūdiniausias žodis, kur aš nenorėčiau, kad mane kas nors taip vadintų. Ir taip gavosi, kad mes atsisėdam aš prie lango vienoj pusėje ir tam būsikė ir tu kitam. Aš tavęs bijojau. Žinau, pavyzdžiui, gali pasakyti, hey Siri, who's the best rapper in the feina, ir tau iškišmės, aišku, pušas, tai šitą vietą viskas kaip ir tvarkoja. Piratinių, tikiuosi, man nieks nesuims, bet jeigu išsuims, okei, okay, užstrigė, kad tam būtų, nežinau, ant kaktos jau būtų pasirašęs. Ar kad iš ryto pasižiūrėsi į veidrodį, žinotum, kur baigiai vakar. Aš mane tai vadina tamsta mokytojas, bet aš nesu tamsta mokytojas, aš esu tik tamsta. Nesako. O tai kodėl tu patylėt negali? Negali būti toks lietuviškai nusteikęs ir patylėt. Sveiki visi, 15 min skaitytojai ir žiūrovai. Čia yra tinklalaidė On The Mic. Kalbamės apie hip-hopo kultūrą ir muziką. Antras epizodas, esu Mažvydas. Štai čia priešai sėdi Mantas, o svečiuose legendinis Lietuvos reperis. Turbūt neatsitiktinai, kad tokia diena šiandien yra viena iš progų minima pasaulyje. Yra pasaulinė poezijos diena, tai kartu galima sakyti yra... Ir kasdienybės poetas, tai Andrius Glušakovas ir legendinis Pušas. Sveiki visi. Jau. Sveiki, sveiki draugai. Antrasis epizodas ir, Andriau, labai paprastas klausimas. Mes esame įpratę dabar dokumentinius filmus matyti, serialus žiūrėti. Jeigu būtų kuriamas serialas apie Pušą, pirmas epizodas, nuo ko norėtum pradėti? Pirmas epizodas, ja. O... Senai, nuo kurios viskas jeigu prasideda. Jo, jeigu ne nuo Andriaus, o nuo Pušo, tai vadinasi jau tai susijęs su jau kūrybos kažkokia pradžia, tai aš įsivaizduoju, turėtų būti kažkur 95-96 metai, stadionas Zarasų ąžuolo gimnazijos ir masinės muštynės. O kas tas muštynėse dalyvauja iš karto, taip įdomu būtų sužinot? Visas miestas, iš esmės, pasiskirstęs okay. į dvi grupės, tai jo, bet jau tuomet jau jo, buvo mikrofonas vienoje rankoje, kitoje rankoje kartais lazda. Tai taip pat pirmas epizodas, bet aš nu, turiu minys nieko gero nelinkintis, tai, bet tiesiog jau matau teaserį. Tas mikrofonas jau buvo, kada pirmas kartas buvo su mikrofonu ir kaip... Tai vat būtent 95-ieji, kažkur jo 95-ieji metai, kai pradėjom jau lysti į rusius, lasdas keisti mikrofonais ir savo, tarkime, paauglio kaip pasakyti, maištavimą perkelnėti į kūrybą. Tai vat būtent hip-hopas tai ir padarė ir suteikė galimybės savo tą tokią maištaujančią revoliucinę energiją, kas yra normalu visais laikais ir taip turi būti, aš sakytau, perteikti, kad turėtum galimybės perteikti jo per kūrybą, nebūtinai per muziką, jo, gali per įvairius menus. O ką reiškia tuo metu apskritai pradėti repuot? Tik aš bent aš išsikalbėti. Tai, išsikalbėti. Jo, iš esmės jo, tai jeigu viskas suvedus į bendrą vieną tašką, tai... Turbūt jo, įsikalbėti, nes tu paauglys, tu visas verdi, tu daug ko matai, ypač dar tie 95, 96, 94 tokie įdomus laikai pas mūsų Lietuvoje buvo, tikrai daug ko visi matė, visko aplink vyko, tai tikrai daug norėjasi kalbėti ir būtent kūryba turbūt jo, gelbėjo daug žmonių nuo įvairių dalykų, tai svarbus momentas. Bet kokie pavyzdžiai buvo tuo metu? Visi kažką girdėjot, kažko klausėtės ir... Be abejo. Nedainavot, o tekstus rašėt jau apie tą kasdienybę, ar ne? Ir kuri tai turbūt nebuvo pati gražiausia. Jo, bet vis tiek tu su laiku berašydamas, tarkime, apie kasdienybę, pradedi gilintis į eilių rašymą, skaityti knygas, poezijas, klausytis daugiau irgi kitų tekstų, tai tu pradedi iš to mokintis, kažką perimi, kažką perimdamas transformuoji savaip, tai taip atsiranda tavo kažkokie skilsai, tavo stilius rašymo ir taip toliau. Po to bandai jau repuoti. Jo, tarkime, čia nėra vienos taisyklės, kaip tu pradedi tą kūrybinį kelią savo, aš pradėjau labiau nuo gal eilių dėliojimo ir aišku repavimo, nes pas mus Zenite daug rašė tekstų gerų bendžius, ypatingai pasilaki vaizduotė buvo, tai ten buvo kosmosas, kai jis rašydavo kartais, tai jis buvo man kaip geras mokytas songwriterio,
Tai, bet kiti pradeda nuo repavimo, po to pradeda rašyti tekstus, tai šito vietoj nėra vienos taisyklės, bet tuo metu tikrai buvo ką pasakoti, tai tekstai mums buvo svarbus ir turbūt tos vertybės išliko iki šių laikų, kad visgi hip-hop'e tekstai turėtų būti svarbus, ką reiškia turėtų būti, nėra taisyklės, laikai keičiasi, tai, bet aš sakyčiau, man tai yra viena iš vertybių ir vienas iš tokių dalykų, kur ne kiekvienas gali parašyti gerus tekstus, tai... Tai manau, dėl to tai skirtinis dalykas yra. Tai kiek tu reperius Zarasuose tuomet buvo? Ir apskritai, man net prie to pačio turbūt įdomu ir pakalbėti ir apie tą Zenitą einant kartu, ar ne, su visais reperiais. Tai va, nes... kiek reperių buvo, kiek ja. Grupė vėliau buvo, nes Zenitas yra turbūt na, tas, kurio dar ant sienų Zarasuose esame. Jo, mes buvom trysia, keturiesia, po to penkiesia, galima sakyti. Visuose Zarasuose? Jo, pačia miestelė, tas miestelis nedidelis, Utenoj, žinau, kad buvo irgi jau šurmolio judesio. Bet, aišku, tuo metu Lietuvoje šiaip buvo gal 3-4 grupės. Viena iš jų GNG buvo, tada buvo kažkas dar Medūza, Berots ar kas, ten iš Šilalės, Šilutės, kažkur tada Klaipėdoj kažkas judėjo, bet realiai buvo 3-4 grupės, kurios jau taip jau kažką jau darė, įrašus darė į kasetinius magnetofonus, aišku, nes kompų nebuvo nieko, tai irgi labai tai geri tik atsiminimai, nes kai tu įrašinėjai vienu teiku viską turi padaryti įrašą, tai tau nereikia po to repeticijų, nes tu padarai, nežinau, 50 teikų vienos dainos, nes jeigu 3 repuojam, pavyzdžiui, tu suklysti kur nors. Gale gabalą. Tu sakai, fuck, seni, nu, kada tu išmoksi tekstą atmintinai. Ta prasme, tu kali tekstą, nes tu negali pavesti kitų, žinai, nes tu įrašinėjai va taip, kaip mes dabar šnekam, taip yra įrašą. Tai yra gera praktika. Tai dabartiniam reperiam, kurie yra, kai kurie repuoja, esu girdėjęs ir su fonogramom, tai neįsivaizduojamas dalykas turbūt būtų. Jo, bet čia vėl, čia... Bet tokie laikai technologijas duoda taip, savo pliusų, tai jo, čia kodėlgi nesinaudoti irgi teisingai, bet tai yra pliusų ir minusų, bet vėlgi technologijas daro savo ir tai yra normalu, kad mutuoja šitie procesai visi, kažkur gal tu tampi netoks geras, tarkime, bet gal kažkur kitur geras teisingai, nežinau, pavyzdžiui, gali... pasakyti, hey Siri, who's the best rapper in the Faina, ir tau iškišmės, aišku, pušas, tai šitą vietą viskas kaip ir tvarkoja. Aš jau kau, nežinau, nereiks pabandyti. Tai kada pirmą kompą pamatėt, kada pirmas įrašas Zarasuose jau kompą turėjot, vėliau, nežinau, kada jis atsirado. Kompas, taip, kompas buvo pas Žilina Žusina namie, 90 kokie gal 7, 8, pasijau jo, ačiū Dievui jo tevams, jie leido triukšmauk pasi ir jau mes jau bandėm kažką berotsių kompą jau piškinti. Pirmas programas, ten kažkokias tokias, nežinau, labai keistas, bet jau, jo, jau buvo įdomu labai, knopkės viskas. Daugiau keiksmažodžių tekstuose buvo, ar tos kasdienybės, ar ta kasdienybė ir buvo vienas didelis keiksmažodis? Jo, turbūt taip, nes tai normalu, 15 to metų, 14-15 buvo tada kažkur, jo, 16, po to, tai taip, tu keikiesi, pyksti ant viso pasaulio, taip, tai geriausias grupės buvo tuo metu, kai klausydai, ką klausydai, tai Utangai, Onyxai, Grave Diggers ir taip toliau, tai yra tas kietas toksai hardkorinis hip-hopas. Ir tu toks buvai ir tau tai padėdavo tą visą save išreikšti per meną, per kūrybą, tai taip, be abejo, pirmosios dainos tai yra labai šlikščios man dabar, bet gerai prasme šlikščios. Prisiminė? Ne, tekstų nelabai, aš gal, ne, gal kokį vieną kitą gabalą, kelias eilutės gal dabar pavaryčiau, bet... Taip sunkiai. O jausmą atsimė, apskritai, ką reiškia tuo metu priklausyti repo grupiai, kur yra turbūt tik keli žmonės, kaip pats minėjai, ne, 5-6 taip, tai... grupiai, kas tai yra, nes tas jausmas atrodo, aš atsinu, jo, tai... iš kart žvaigždė. Nes aš atsinu iš tų laikų, tenai įsijungdai filmus rodydavo, tai ten repo pasaulyje stovi, ten hip-hopo, tai ten nu, visą laiką vienodai taip. Būdavo, vaizduojami, kad ten blogiukai kaip reikia, ten tiesiog tai... Ne, pas mus, mes gal kažkaip, mes nematėm tų filmų, aišku, nes MTV tik atsirado, nežinau, kilintais, gal 25, gal tik klipus pradėjom žiūrėti, ar 24, o, wow, kažkas liktai buvo, bet mes to, tarkime, vakarų kultūros hip-hopo, kaip jie ten sukosi, kaip gyveno, koks jų buvo gyvenimo būdas, taip toliau nelabai matėm ir net neturėjom ką kopijuoti. Vis tiek, tu nori, nenorom kopijuoti, dėl to aš, pavyzdžiui, nelabai klausau hip-hopo apskritai, 5% mano playlistė tai yra repo muzikos, visa kita 25% tai yra kita muzika, nes aš repo pats kuriu taip, kaip man atrodo, ir semdamasis iš kitų stilių įvairių muzikinių.
Nes tu norom, nenorom, tu pradedi kažką perimti ir tu tada kaip ir savo stiliaus gali neturėti. Realiai gali užmiršti, jeigu tu vien tik tai klausysi vienos krypties kažką. Tai šitoj vietoj, tai mes darėm taip, kaip mes jautėmės. Jo, mes nelabai, mes, bet pas mus sakau, buvo judesio tais laikais visi atsimena, kas iš 8-9 dešimtmečio, tai visi žino, kad ten tikrai buvo apie ką rašyti, dainuoti. O pirmi koncertai Zarasuose? Taip, pirmieji koncertai Zarasuose ir labai tikrai dėkingi esam. Aš iki šiol stebiuosi, kad jau tais laikais liberalėja labai požiūris, šitą žodis, tai nereiškia, kad aš liberalas jokių būdų, nes liberalai iš kartai pripaišytų, kad aš priklausau jų gal partijai, fuck off, ne, tai šitoj vietoj, bet liberalėja požiūris ir žiauri dėkingi, pavyzdžiui, tokiam dalykai, tokiam institucijom kaip mokykla, gimnazija mūsų, kultūros centrui, kultūros centras davė mums studiją, davė patalpas, hebra, jūs visi plikis kusti, susilaužytom rankom, nosim kreivom, su mėlynėm, bet eikit va, čia jums įrašų studiją, jūs turi tokį laiką, tada, sėdėkit ten savo energiją ir taškykit, daužykit. Su mikrofonais, su tekstais, mums neduodavo savo garso režisierių, Zarasų kultūros centras, tai yra, nu, tai yra kažkas tokio, kur pavyzdys, vat, kaip tu gali su jaunimu dirbti ir palenkti kitą pusę, kur jaunimas gali save realizuoti, o ne bėgioti ten aplink, su plytgaliais aplink namus. Tai šitoj vietoj Zarasų Ąžuolo gimnazijoje irgi aš taip pat ten šokius vesdavau. Turėjau dar ten savo šokių grupę, ten taip toliau visokių ten riedlindžių, ten kasytės supintos pas mane buvo, man sesuo pindavo, man kasytės visokias, tai šitoje vietoj, bet ir ten buvo labai gerai žiūrėdavo, man žalią šviesą duodavo, aš sugalvau radę įsteigti gimnazijoje, aš pervedžiau kolonėlės per visus aukštus, mane paleisdavo gale pamokos 5 minutės iki galo, ta prasme, aš turėjau teisę išeiti. Easy. Vidurį, žinai, kontrolinio iki hebra. Dar rašysiu rytoj. Nu, aš jokavau, bet iš esmės tikrai turėjau savo budelę, savo aparatūrą, techniką, mikrofonus, kur per pertrauką aš dėdavau The Prodigy, Nirvana, Tupakas grodavo ir visokie direktorės skelbimai, pavyzdžiui. Pranešimai. Tai yra irgi buvo viena iš idėjų, kurti radio stoti gimnazijoje ir gavau žalę šviesą ir tai buvo nuostabu, nes man buvo veikla, man buvo įdomu pirkti aparatūrą, šneikėti, kurti kažką, laidus tos vedžiuoti per tos 3 aukštus kolonėlės sudėlioti, taip toliau. Tai yra nice kažkas. Tai aš skaitau, tai yra geras pavyzdys ir taip turėtų būti apskritai visais laikais, nes visais laikais reikia užsiminėti su jaunimu, ypač regionuose. Tai kas be ko. Tai jeigu taip apie koncertus, pirma ta energija, kai išėjai pirmą kartą su Maiku ir tu negali klysti, ar ne, senai? Jo, rugsėjo pirmą buvo toks oficialus koncertas, kaip tik rugsėjo pirmą berasio mokyklų tą progą, nu, rugsėjo pirmoje. Ne dėl to, kad karas antras pasaulynis prasidėjo, bet dėl to, kad jo. Buvo direktorės pranešimas, kad reikia padaryti koncertą. Jo, ir mums davė galimybę pasirodyti, mes pasirodėm visai neblogai. Tarp kitko jo, aš tą ranką buvau susilaužęs, tai aš visas gražus toks, taip toliau, bet su gruzuota ranka vis tiek. Tai irgi atrodo įdomiai, pažiūriu nuotraukas dabar, tai tokios juokingos, bet tai faina atsiminti ir tokia pradžia buvo. Taip, tai labai aplinka mums suteikia galimybės ir mes jomis pasinaudojame, jeigu taip galima pasakyti. O kada jau gimė pats Zenitas jūsų pavadinimo, jau žinojot, kaip vadinatės ir kodėl taip pasivadinot? Tai va, iki tų pirmųjų koncertų mes jau vis tiek rūsys sėdėdavom, jau bendžius jau galvoja visokius pavadinimus, pasisakau, vaizduotė žiūri gera, buvo laki, didelė, tai jis ir paišydavo, jis kaip dailininkas geras buvo ir vizualus darydavo, tai tas pavadinimas nežinau, kokie gal jo, jau 25-26 jau jis buvo užfiksuotas tiesiog, kad tai yra aukščiausias saulės taškas. Bet tekdavo kažkur pavažiuoti? Visi, kas susirinkdavo, kiek suprantu, tie reperiai, kažkokie betlai būdavo kažkur, na, bendraudavo? Ne, kažkaip betlų ne. Mūsų kompanijoje draugai irgi klausė hip-hopą daug, jie turėjo klausyti, jie norom, nenorom visi klausėsi. Ir apskritai buvo jau ta tokia banga atėjusi į Lietuvą, tas hip-hopas, old school, dabar vadinamas old school, jis jau
tapo, galima sakyti, mainstreaminiu. Tikrai ir atsirado kanalai, atsirado klipai, atsirado daug kasečių, plokšteliniai, kur galiai piratinių, tikiuosi, man nieks nesuims, bet jeigu ir suims, ok, pirkdavom tas kasetes, nes jų negaudavai, bet ten gaudavai į Vilnių atvažiuojai, tu su ploštų kasečių grįžti ir tas kasetes dalinės tarpusai, nes tuo metu nebūdavo nei Spotify, nei YouTube'o. Bet tai čia tie laikai, kada visi žmonės tai, atsiminkit, tai tokių dalykų tai, buvo, jau. Kad nebuvo. Taip, čia. Ir tos kasetės, kadangi keliaudavo, tai natūraliai tu klausai, ką tu turi. Tu neturėdai tos muzikos, kaip tu dabar gali turėti jos pilną komplektą, tu ką turėdavai, tą klausydavai, o tu hip-hopo kasečių mes daug turėdavom, melomanai buvom, labai daug visko klausydavom, tai jos va, taip pratų ir keliaudo ir natūraliai. Zarasuose tikrai daug klausė visi hip-hopo ir visi dreliai augo, ta karta visa mano, jaunesni, tikrai, net ir dabar turim pop grupę, kuri irgi kilus iš Zarasų, bet pradėjo nuo repo. Tai, o kiek tuo metu apskritai populiarus buvo Zarasuose? Kiek Zarasai žinojo, tai patys yra... populiariausi mes buvom. Kas be ko? Tai kur, repas dar kažkokiam kaime, regione. Vau, wow, kas čia tas repas, ta prasme, iš kur čia naujovė kažkokia. Tai yra toks mainstreamas, teisingai vėl kažkoje ateitis, kas iš tikrųjų ir yra. Dabar repas taip jau visoj muzikoj susimiksavo, kad jau net nėra to repo, jis visur. Ten, rokas, šokių muzika persipinės jo. Tų stiliau nėra dabar, net galima sakyti, to ir hip-hopo nėra. Tai iš esmės, bet jo, tai naujovė kažkokia, tai be abejo, kažkas, kas daro naujo, kažkas ateina naujo, tai visiem įdomu ir tai natūraliai vėl tampa tas, jo, ta muzika gan tokia įdomi. Nežinau, ar ten patinka ar ne, bet vis tiek žmonės klausosi įdomis. Tai be abejo, mes buvom, bet ir taip nebuvo kitų grupų labai, tai nebuvo labai su ko konkuruoti. Geriausiai be konkurencijos. Taip, tai atei medalių sikabinai savo sakai. Bet kitų paklausydavot? Ateidavo kitų muziką, vat, ką minėjai, tos pačios grupės, tas pats sindikatas. Vertinotės, lygindavotės? Jo, mes, taip, be abejo, mes tarp kitko su džindžikais irgi susipažinom, su džindžikais, su liūdesio gėlėmis, tai yra Deivis. Vyra toks atlikėjas, jo. Tada buvo dar kažkas turbūt kokių roko grupių, kurių dabar pavadinimu neatsiminsiu. Mama, aš dainuosiu festivalis. Buvo, atsimenu, mes pirmą kartą tam festivalė. Antri ten likot, ar ne, man atrodo jūs? Jo, mes likom antri, liūdesio gėlės pirmi, Deivis Šmikis paėmė pirmą vietą, bet jis dar tada fainai varė, ten tokį rokiuką lengva, žinai, gražų linkėjimai tavo, jeigu žiūrėsi, bet turbūt nežiūrėsi, čia laida apie repą, jeigu ką, tai taip, greičiausiai ne. Tai galiu papizdavoti biškį, aš jo ką, geras bičias, geras pažįstamas bičiulis. Tai mes tada irgi ir su džindžikai susipažinom, nes pamatėm kažkoks pankas, išėjo pankas, kažkai bando repuoti, kažką šukauti, rėkauti. Kur lasdas mums keista, mes tokie atvažiavom, tokie gangster reperėlė. Ir čia tipo bičias bėgioja po sceną ir kažką tokio, kažką neiškaus, bet lyg tai hip-hopas, ne hip-hopas, žinai, nesprasi. Bet nu, mūsų supratimas irgi tuo metu, žinai, mes Onyxai, NWA, Public Enemy, taip toliau, žinai, čia kažkas kitokio, tikrai kažkas kitokio ir mes taip tikrai susipažinom, subičiuliavom su džindžiku Hebra. Tai va ta pirma pažintis Zenito ir buvo tam festivalė, mes po to į Nydą važiavom, turą darėm, bet gavom pakvietimą jo dalyvauti Nydai, tai mums toks buvo, wow, iš kaimo atvarėm čia kažkur Vilniuje, bum, pasiėmėm antrą vietą, čiūnčiožiom toliau važiuojam, žinai, nes visai smagiai, tai va, tai taip, jo, dalyvavom, taip kukliai, bet gan galingai startavom, tik tai po to, kaip tik ir buvo tas metas, aš baigiau mokyklą ir persikraučiau į Vilnių, taip kad su Zenitu galima sakyti, bet jau, tu žinojai, kad važiuosi į Vilnių. Jo, bet aš kažkaip mes negalvojom, ten kažkaip gal ir Bendžius važiuos į Vilnių, gal dar kažkas, gal tas Zenito kūryba toliau čia teisės, bet visi išsiskirstėm kas kur, tai taip ir gavosi, kad vyko asimiliacija kita su kita grupė, ir, nes vis tiek tu jeigu kuri, tai iš esmės tai... Bet to Zenito, na, kaip kūdikio nebuvo gaila, nes, na, matėt, kad nieko nesigaus vienas vienur kitas kitur. Aš dar net kažkur buvau skaitęs, kad atsimenu rašę, kad lyg ir buvo kalbos, kad sugrįžimas Zenito, bet ten visi kaip ir laukia, kaip suprantu, tuo metu buvo kažkoks laukimas jūsų, ar ne? Norai tai, bet vėl, realiai tu po to supranti realybę taip, Bendžius kažkur Dublinė, jo, aš kažkur Vilniuje, Kaulas kažkur irgi ten, nežinau, po Europą laksto, kažkas dar Zarasuose liko, tai...
vien techniškai jau neįmanoma kažką bendro rimto kurt, vėl prasidėjo, kas studijuoja, kas dirba, kažkas dar ten šeimos reikalai, tai iš esmės, kol tu iki mokyklos pabaigimo jūs kartu, čia tam pačiam padėsite visi, jo. O po to įsibėgioja, tai nu, tu suvoki, kad nu, realiai tai jau beveik nu, neįmanoma kažką kombinuoti. Gal dabar galėtum nuotoliu kažkaip, bet ir tai, skaitau, tai community visą. Zenitas labiau net buvo grupė su tokia su bendruomenė Zarasų, nes mūsų visi draugai, jie iki šiol žino tas dainas, viso regiono galima sakyti, net ir Lietuvoje žinojo Zenitą, ja, tai regionas apskritai visas jaunimas žinojo, tai labiau tokia bendruomenė, ja, mes nedarėm vakarėlių, kad tarkime hip-hopo vakarėlis. Pas mus kiekvienas įrašas būdavo jau vakarėlis, ten 20 bernų sueidavo, 5 merginos, ta prasme, mes darom įrašą, pas mus vyksta veiksmas, visiems smagu, visi taip natūraliai. Visi ant tekstus, ant lapelių, šitus tik traukia, kas traukia. Ir kad nesuklys, žinai. Nesuklysi, jo. Tai jo, buvo, taip, buvo tokios sąlygos gyvos, natūralios ir natūraliai, bet ir natūraliai taip pat įsiskirstam. Vėlgi, čia gaila, nu matai, aš šiaip nieko nesigailiu gyvenime, tai aš nežinau, negaliu pasakyti kažko gaila, negaila, nes kiekvienas kelias priveda prie kito kelio, teisingai. Jeigu būtumėm laikęsi Zenito, nebūčiau GNG, supranti vėl, tai kur čia pasveri, kas geriau, kas blogiau, čia nėra atsakymo šito vietoje, aš manau, viskas. Bet kai persikėlė tada į Vilnių, tai ir prasidėjo GNG etapas. Jo, aš įrašus kažkur, kada dariau. Pakvietė, kaip... Aš dariau įrašus, tai mes būtent pradėjom palaikyti kontaktą glaudų, po, būtent po to festivalio, apsimainėm lyg tai net įrašais, kasetėmis su Svaru, palaikėm kontaktą, aš Vilniuje irgi su Svaru bendravau, tikrai artimai susibendravau, mes ten ir ten jis daug apšvietė, kas Vilniuje vyksta, supažindino su daug žmonių iš tikrųjų, nes Vilniuje irgi prasidėjo, jau buvo, tas tikrai buvo tų reperių, tikrai nemažai ir rusakalbių, ir lietuvių kalbių. Ir ta bendruomenė kūrėsi jau tik galingai jau kūrėsi, nes matėsi, kad tikrai kas be ko ir tapo Vilnius iš tikrųjų, buvo galima sakyti, jau pagrindinis spotas, jau 2000-ais, 2005-ais tame tarpe, nes prieš tai Šiauliai labai stipriai JBC, jo, tai vat Zenito laikais, jo, Šiauliai, ten Šiauliuose buvo daug šurmulio, mes ten pas Brukliną važinėdavom, dar kaip Zenitas, Joda Baltą laidoj pirmoji dalyvavom, ten irgi ten susipažinom taip su Šiauliu bendruomenė hip-hopo, tai jo, tai su Svaru tikrai jisai daug da ir kontaktų ir mes pradėjom bendrauti, aš rašinėjau toj pačioj įrašų studijoje Porno Sound'e Zenito kūrinius, kur ir džinžikai dirbo, tai taip gavosi natūraliai, mes kažkaip bendrą gabalą padarėm, pirmam albume yra Tau sielos vagis bendras kūrinys ir tada kažkaip natūraliai gavosi, kad mes bebendraudami jie leido tą jau pirmą, antrą albumą, galima sakyti, jo, su visais hitais, topiniais, kur pramušė radio stotis. Taip. Tie gabalai visi ir jie pasiūlė, sako, davai varom į turą, pasivažinėsim, čia bus faina, taip turėjau, kokį nesako, važiuojam. Nu taip ir pradėjom važiuoti, pradėjom repetuoti. Kartu pradėjom repetuoti, pradėjom kartu koncertuoti ir taip natūraliai pradėjom po to dirbti toliau ir aš studijos. O tai iš karto gavai tą piktojo reperio vaidmenį? Ne, aš nesu toks, niekad nebuvau. Čia tiesiog stereotipai gal irgi. Aš tiesiog gal, nežinau, gal mano nosis tokia. Ne, gal ne tik kad piktojo, bet aš kiek atsimenu iš tų laikų, kai pušas kirepuodavo, tai visą laiką būdavo toks agresyviausiai išeidavo, agresyvumas būdavo toks. Bet čia, ne, jo, čia gal aš neatsakyčiau... Net ne tekstu, bet toks stilius toks ateidavo. Čia gal jo, stilius ir čia net ne piktis, o gal sakyčiau ta pati technika, stilius artikuliacijos, teisingai tas irgi, nu, turimini, aš klausiausi panašaus daug manytokos padarė tos grupės, kurios panašiai, iš kurių perėmiau, tarkime, tokią stilistiką repavimo, kuri keitėsi su laiku, bet jo, tai įtakoja ir mane. Bet čia negrėsia ir net sakyčiau jo, tai ir nepiktis, o gal labiau išraiškos būdas, kad tu visgi, gal ir kompleksas kažkoks, nežinau, dabar aš pradedu jau, tipo, kaip, nežinau, tipo, galėjau čia filosofuotelę arba
jau čia psichologų gali dideliu būti. Mes tave išklausysim. Tai va, aš senai norėjau kebra pas jūs. Metais laukiau šitą pasakyti. Bet gal čia jo, gal čia, gal turbūt koks nors psichologas pasakytų, senė, tau su galva buvo truputėlį blogai ir tu tiesiog turėjai kažkokį kompleksų ir norėjai jos išreikšti pis save tokiu per tą paaukštintą toną ir taip toliau. Gali būti ir taip. Aš tiesiog papasakosiu paprastą istoriją. Kas būtų normalu. Kaip mes su Andriumi susipažinom, aš atsimenu tuo metu, kai jau fotoaparatą buvau nusipirkęs, kažkaip mėgdavau su grupėm pavažinėti į turus, į kažkur. Nes fotoaparatą turėjau. Nes fotoaparatą turėjau, kaip sakant, ir grupėm smagu, ir man visai nieko. Yeah. Ir dabar kaip tik kapščiausi tos archyvos yra, nuvažiavau su džindžikais į kažkurį koncertą, kur tavęs nebuvo. Nu, kažkaip nuvažiavom ten, kažką prakoncertavom, nepamenu nieko. Kitas savaitgalis, man regis, jau su Būsiku važiuojam, bus pušas. Ir taip gavosi, kad mes atsisėdam aš prie lango vienoj pusėje ir tam Būsikė ir tu kitam. Aš tavęs bijojau. Aš tavęs bijojau. Tu didesnis už mane ir stambesnis bijojai manęs. Nesvarbu, tai čia žinai, nesvarbu dydis, kaip sakant. Aš bijojau pušo, bijojau pakalbint, bijojau, ta prasme, pasisveikinam, atrodo normaliai, šiltas žmogus. Ir yra tas kadras, nufotografuotas, kur tu tiesiog žiūri pro langą. Ir atsimenu, ne vieno žodžio, svaras kažkur tenais sėdi už manęs, mama negale. Ir aš atsimu sėdi, tu į mane atsisuki ir sakai, ot orą subjūro. Ir vėl nusisuki. Romantiškai taip verdė. Tai vėl, žmogus, kurio bijojau. Apie orą galvoja. Bet čia iš tikrųjų taip ir buvo, nes aš atsimu. Bet po to scenai vėl, tas žvėriukas. Taip. Visos tavo psichologinės problemos scenų išprogdavo. Visiškai, taip. Nes aš atsimenu, kai nusipirkau albumą Betonas Aknės, ten buvo gabalas, aš net nežinau, kaip jis reikėtų šifruo, tas, kur TBTR. Turi būti tylų ramų. Taip, taip. O kiti... Tai, aš tą gabalą, kai klausydavau... Iš ten ir on the mic. Ai, nu tai va. Geras. Okay. Tai aš kitą gabalą klausydavau, tai kaip mano dėdukas atidarydavo kambario duris, aš ten kažko ateidavau, aš ilgą pauzę paspausdavo, grotuvo, nes man būdavo baisu kaispų galvos, kad čia tokia agresija liesi, galvos, ką iš čia kokia, nors ten revoliucija kažkokia, aš čia kuriu ar kažką. Ja. Aš visą laiką taip pauzelę paspausdavau, ten toks geras, man šiaip vienas iš tokių aš tai pauzės geresnio, agresyvesnio būdavo. Pauzę spausdavau ir atsimenu, kaip, nu, mes kalbam apie tuos laikus, kai tikrai daug piratinių kasečių turėdavom ir atsimenu, į mano rankas tuomet pateko Uzi. Stukačioką grabę mačiau tokie, na, klausau, gyvena. Mama į kambarį užeina ir sako, tu tik kai tėtis bus namie, sako, neklausyk. Ja, Uzi, man patiko irgi projektas. Čia labiau projektas, sakyčiau, jo, gaila, kad projektas, nes iš to galėjo būti irgi organinis kažkoks geras dalykas, bet kadangi tai buvo projektas, tai jis greit atsirado, greit šovę, bet greit ir nukryto ir dingo iš jis, va taip, va, bum, kaip niekur nieko. Nes tai jo, tai buvo projektas, berods, jeigu neklystų, galiu maišyti, bet ar ne iš XM Hebros? Taip, XM'ai, ja, kaip Klaipėda pasidarė. Bet žiauri, gerai, ten tie tekstai, tie tas stilius, man tai labai patiko, irgi inspiravo mane, tai o, wow, kažkas tokio tikrai vakarėktiško, tai žiauri, man tai faina buvo. Su džinčiukais, turas. Kada jau pasijauti tą tikroji sindikato dalis, tekstų žodžiais kalbam? Vėl aš nežinau, nebuvo taip, žinai, tipo kaip Koza Nostro, žinai, krikštynas, visą kitą. Taip, įpjovimai, randai kažkur, rusy, normaliai, ten duodį įžadus visam gyvenimui. Žiedą pabučiuoji. Taip, nu, taip ne, bet iš esmės irgi... Tai procese, jo, mes pradėjom repetuoti, lyg tai kaip ir faina, viskas gerai, tikrai, nu, aš noriu kurti, aš noriu dalyvauti šitam procese, man kompanija šita tikrai draugiška, tai mano tampa draugais, aš tampu irgi jų draugų, tai viskas natūraliai, koncertai, tada įrašai, va taip, žinai, kažkaip, aišku, tai viskas vyko, tai ne va taip, nežinau, metus gal kokius jau du, tai taip, bet aš jau, mes kažkaip irgi, aš jau du trečiai savo solo albumą išleidau, tai realiai du pirmais, va taip jau, du pirmais berods jo mes pradėjom važinėti, nu tai metu, kai kažkur va taip, vis tiek tas toksai, vis tiek, nu, ryšys, vis tiek aš atėjau į komandą, kuri jau buvo susiformavusi, kuri jau turėjo savo ryšius stiprius ir taip toliau, čia nėra irgi paprasta, visi mes asmenybės, jo lab šitoj grupėje, visi asmenybės esam ir labai skirtingi, tame, aš manau, stiprumas ir buvo grupės, kad mes dar sugebėjom daug metų išlikti vienybei.
su daug talentų, su daug asmenybių ir labai skirtingų, skirtingai. Kaip tik norėjau ir klausti, jo, kaip įmanoma labai suderinti. Jo, nes... Dabar, kaip ir sakiau, bet čia yra, aš manau, stiprybė. Savo rolę, ar ne? Visiškai, nu kaip net rolę, net po to gal tos rolės atsirado, bet aš manau, tos rolės ir gadino reikalus. Iš esmės, jeigu taip, filosofuojant, vėl mastant, nežinau, gal aš klystu, bet iš esmės rolės apskritai neturėtų būti. Aš manau, viskas natūraliai, bet ir natūraliai ir tekėjo. Iš esmės, beveik viskas tekėjo natūraliai, kas kur labiau gal stipresnė, žinai, gal kažkas komunikacijoje teisingai, jau vis tiek, mes jau tampam grupę, nu, žinoma grupė, tai yra, ta prasme, jau viena žinomiausių Lietuvos grupių, kuri neša vėliavą hip-hopo, už mūsų stojo bendruomenė didelė hip-hopo, mes rodom pavyzdį, ne tik gal ir gerą, bet ir blogą, bet vis tiek rodom pavyzdį, mes atstovavom šitą bendruomenę didelę, atstovavom šitą subkultūrą, tai didelė atsakomybė. Jo, ir vienas gal stipresnis komunikacijoje, kitas gal stipresnis kūryboje vienu aspektu, trečias gal kažkur kitaip, gal kažkur lipdime, ketvirtas vėl. Jo, tai aš manau, geras miksas buvo ir tikrai, ir tai ir davė gerų rezultatų dėl to, kad nu, šita grupė jinai buvo legendinė ir bus visada, čia jau šio bitlai Lietuvos hip-hopo. O tu pas lengvai radai tą vietą savo? Grupė. Nes tiek aš neieškojau vaidmenys ir kaip ten? Ne, aš ieškojau nieko, nes aš jau atėjau su savo bagažu ir su savo talentais ir aš atėjau ne šiaip iš kažkur kažkas ten, o atėjau iš kitos grupės, kuri tuo metu buvo neka prastesnė ir neka žinomės nemažiau negu džindžikai. Zenitas buvo tuo metu irgi pakankamai žinomas ir gal net daugiau kai kur, kurios Lietuvos vietos, tai šitoj vietoj. Tai aš jau atėjau su patirtim. Tai dėl to gal irgi įsiliejau visai be kažkokių natūraliai, be kažkokių problemų, nes gal jo, kad aš įsivaizduoju, jeigu žmogus gal ateitų ten, žinai, nuo nulio, kažkoks kažkur kažkas čia kažką bando tik daryti. Ir, bandomasis ir, tai laikotarpis. Aš, jo, trys mėnesiai. Ir dar tikrai, mes tokie esam hebrui, tikrai, nu, tokie visi tokie, pakankamai su savo bairiais kažkokiais, tai nemanau, kad ten praeitų bet kas. Minėjai, ta prasme, tą atsakomybę, kurią nešti reikėjo sindikatui, ir paminėjai vieną žodį, iš kurio priskabinsiu, blogas pavyzdys. Ką, manai, sindikatas galėjo padaryti tą blogą pavyzdį? Visi daro kažkokių, ypač kai tu viešas veidas esi ir kai tu turi tą misiją kažkokią, nu, natūraliai gaunasi, ne specialiai ten misija, Jėzus ten, žinai, nukrito iš dangaus ir čia, žinai, aiškina visiems, ką daryti, bet tu natūraliai matai, kad tais klauso, kad tais klausinėja, kad tavo nuomonė svarbi, vadinasi, tu nori, nenori, darai įtaką, teisingai, tu tikras influenceris, ne šitie šikniai, šitie kiaušiniai visokie, žinai, kurie čia šūda tik malą, iš tikrųjų niekas nulis yra, bet tu matai tikrai, kad tūkstančiai žmonių tais klauso ir tu jiems keiti gyvenimus net, iš esmės, tau atsakomybė, didelė atsakomybė. Ir tu visada turi galvoti, ką aš neki, vėlgi, bet tu esi žmogus. Ne visada pasakai gal teisingus žodžius, ne visada net ir tekstuose teisingai kažką pasakai, kas irgi natūralu yra, nes tu sakai, ką tu metu galvoji teisingai. Tai vadinasi, tu kažkur irgi suklysti, kas yra irgi normalu. Ir klausytojas tą tavo klaidą gali priimti kaip už gerą, teisingą kažkokį pavyzdį, arba kažkokį nebūtinai tekstuose, gal iš tavo irgi, kaip pasakyti, savybių kažkokių teisingai, tavo elgsenos, jos, tavo aplinkos, ar dar kažko. Tai aš turiu minį, aš tą blogą aš turiu minį netiesioginiai vat, kažkokį vat, faktus, aš tau jų neišvardinčiu, bet aš manau, jų daug visokių kažkokių detalyčių, esmė tokia, kad tu neši atsakomybę, jeigu tu atstovauji tam tikrą bendruomenę ir norom, nenorom, darai įtaką žmonėm. Tai vadinasi, tu atsakingas už tai. Ir tu tikrai privelsi kažkokių dalykų, kurių gal nebus gerų. Bet aš 100% įsitikinęs, kad 95% mes daugiau per kūrybą gero padarom, negu, tarkime... Bet dabar šitą faktą tu suvoki dabar, tuomet nebuvo. Jo, ne, apie tai negalvodai, tu tiesiog sakydai... Kažką pasakydavai tokį ir viskas. Ir nesukdai, jo, tu dabar mastai, nu kaip, ne tik šiandien, bet jo, tu po to pradedi tai
sukramtyti, suvokti, kad, seniai, iš tikrųjų, nes mes taip, matai, bėgam, ypač aš toks, kuris daug bėgu, daug varau, padariau, aš savo dainų net neklausau, aš neturiu laiko, aš porą metų gal neklausiau nei vienos savo dainos, iš vis nežinau, kiek tų albumų išleista, 15 gal, nežinau, 17, ten, ta prasme, varai, pysti, žinai, ir tu kažkur būnai, va taip gal sustoji, galvoji, taip, ką aš šiandien veikiu, ta prasme, jo, ir va tada tu pradedi tą suprasti. Bet čia, man atrodo, dar veikia ir ne tik tai, kad turi suprasti, ką padarė, bet veikia ir pačių klausytojų požiūris, nes ar ne, nes dažnai būdavo, kad tu metu klausydavai sindikatorį, nepagalvodavai, kad tai yra kažkokie pseudo personažai, kurie įsijaučia galbūt ar ne, kurie yra kalbama apie kasdienybę, kur ten gal nėra pačių gražių dalykų kalbama, kur ten ginklai dar kažkokie taip, taip, taip ir kas ant bangos buvo. Tu priimdavai ir galvodavai, o va čia šitie tai jau yra varo, nors iš tikrųjų tai yra personažai, turbūt sceniniai personažai, kurie pasakoja tam tikras istorijas įsijaučiai. Tai labai dažnai mes tiesiog perimam, kaip tiesiogiai suprant, tai gal vėliau pats irgi ateina supratimas, kad tavo istorijos tikros buvo ar sugalvotos. Jos iš dalies apskritai viskas yra tikra, ką aš rašau ir ką mano kolegos rašo, aš duodu 100% tikros, bet vat, yra tekstų, kur, žinai, vat, nu, yra pas mane net keli tekstai, aš puikiai atsimenu, vat, aš turiu istoriją, kuris yra iš ten, ją galėčiau į 4 eilutes tik aprašyti. Nu, vat, įvyko kažkoks įvykis, arba kažką aš pamačiau, arba kažką pergyvenau, ar kažkoks lūžis buvo, ar kažkokia emocinė, emocinis kažkoks dalykas. Nu, ir tu ten galėjau prisifantazuoti iki begalybės. Jau romaną gali parašyti, taip filmus stato, taip scenarius rašo. Tai šitoj vietoj tai yra daug panašumų. Kartais jo, pastaja tekstas, ten tu visas verdi, ten kiekviena eilutė. Faktas prie fakto, jau tam neprisiknysi. Bet yra tekstų, kur 4 eilutės. Iš tų 4 eilučių tu padarai 60 eilučių. Romanai tai prašome. Ta prasme, jeigu tu geras writeris, tu iš 4, bet tos 4 eilutės, jos galingos, nu, mintis turi minį. Arba idėja, arba mintis. Ir tu tai gali vystyti. Ir čia irgi fainas rašymo būdas. Čia vėlgi stiliai skirtingi rašymų. Bet aš nesilaikiau stilių. Man visi patinka. Aš pagal nuotaiką, pagal aplinkybės, pagal kaip man šauna į galvą. Tai irgi įdomus rašymas. Jeigu tu tikrai kažką nori pasakyti, tau svarbu, tai ir pafantazuoti, pritemti prie tų dalykų ir aprašyti taip, kad tai būtų vos ne, kaip sakau, kaip filmas kažkoks, tai labai įdomu, nes tu turi įdomiai parašyti, kažką net kažką prikurti, bet nenukurti. Bet neišduot savęs, ar ne? Taip, tu nenuklys, nuo apie ką tu šneki čionais. Bet tu pritempi kažkokias, nežinau, ar tai frazes gal kartais, ar posakius kažkokius, ar tu knygą kažkokią neseniai skaitėjai įdomę, kažką pritempi, nežinau, iš ten idėjas kažkokias vėl. Čia normalus irgi procesas, aš manau, čia kūrybinis procesas, man toks patinka irgi. Ne vien tik tai dėliot, žinai, viską, nes tai būna kartais per sausą. Kartais klausytojui tikrai patinka perkeltinės prasmes kažkokios. Mm. Jo, tu nesakai konkrečiai, kad čia vat, stiklinė vandens. O tu vat, pasakysi, kad okei, tu čia pritemsi gal apie Afriką, apie vaikus, kurie neturi šito vandens, jo, bet apie šitą vandenį kalbėsi. Kažkaip turi minį tą pusę, tu gali ir dar iškelti socialinę problemą. Tu čia dabar norėjai, kad ar susiparinčiau. Va, matai, tu gali ten socialinę iškelti problemą, gali kažkokią aplinkosaugos problemą iškelti šitoje vietoje. Aš tau apie šitą stiklinę galiu aplinkosaugos, bet tik apie šitą tavo stiklinę, kad tu būtum sotus. Toks tekstą parašyti galėčiau, kad tu apsiverktum gale laidos šitos. Nereikia. Arba paukotum stiklinę. Kokia keisčiausia situacija buvo, kai tekstą reikėjo rašyti? Mes girdim istorijas apie ant servetėlių prirašytos, pats, kiek suprantu, ranka rašytos. Ar ne? Ja. Tos mintis užsirašytos, kur buvo galbūt keisčiausia? Nežinau, net žinok. Sunku pasakyti, kur čia. Ne, gal aš taip visada kažkaip neturiu. Turėjai užrašinę kažkokią specialią tekstams? Jo, tų knygučių tai milijonas. Dar aš jas laikau, kada įdomu būtų, žinai, pasivartyti, bet nėra taip, kad ten, nu, tai būna kažką, bet ko rašai įsidėjai, po to perrašai, bet taip nėra kažko įstrigę, kad ten būtų, nežinau, ant kokto savo būtum pasirašęs. Ar kad iš ryto pasižiūrėjęs į veidrodį, žinotum, kur baigiai vakar. Nu, čia tekstas ir prasėdų, iš tos naujos dainos. Aš vis tiek gersiu savo Vokiečių gatvėje. Iš tikrųjų, kalbant apie Vokiečių gatvę, gal reikėtų
pabaigti ir grįžti ir pabaigti tą temą, kurią kalbėjom apie GNG. Aš galiu tą vandens irgi atsigerti. Be abejo, be abejo. Nu, tau nepatogu dabar, suprantam, bet nu, jau susitaikyk su tą sąžinę, kurią ar pažiūrėsim. O iš tikrųjų, Andriau, kas įsiminė labiausiai iš to laiko su GNG? Tai viskas. Nėra tokio irgi vien... Čia gi daug metų, beveik 15 metų. Čia yra, tai, dabar galim palaukti, tu pagalvau. Tai 15 metų, beveik 15 metų, man rodos, nežinau, irgi neskaičiuoju tiksliai. Kryžiukų nededu datų. Tai daug, labai visko, nu žiauriai daug, ta prasme, tai yra... Nes aš, ir tavo augimas kaip artisto, jo, tai visa karjera, tai ir galimybės... Tavo ne tik grupiai, ir solo tavo galimybės. Aišku, solinius aš vis tiek būčiau augęs ar taip ar taip, kaip solo atlikėjas ir savo projektas ir kaip produceris jo, bet tai vėlgi, tai buvo didelis ramstis, didelė pagalba ir taip toliau, ir didelė inspiracija, ir didelis palaikymas šitoje vietoje, kai jūs su tavimi yra draugai tavo, žinai, ir kurie tikrai palaiko tai, ką tu darai. Tai ir... išmoksti daug, o vieni iš kitų mokinomis. Aš net nežinau, nu tai karjera, tai nu, tikrai rimta karjera, kurios palinkėčiau daugam ir dėja ne kiekvienam skirta. Žodis tai... karjera labai smagus, kalbant apie repo muziką, ar ne? Jo, be abejo, netikėtas net žodis. Tas, netikėtas. Tai, jo, ypač dar tada, supranti, tai 95% reperių, repo grupių ir atlikėjų, jie visgi daug darydavo, albumus leisdavo, bet jie kaip ir su karjera, nu jie eidavo karjerą daryti kažkur kitur. Ne muzikoje, nes nėra lengva, ta prasme, dar tuo metu hipopas vis tiek, jis lindo į iš Rusio, bet jis vis tiek buvo toks, žinai, ai, nu čia ką čia jie ten, pankai Rusio, žinai, iš Rusio, kad ten nei moka groti nei gitaram, nieko ten nebaigė 8 klausimų, nors jis į padų universitetų, žinai, ten varo. Na, tu nepažįsta, nieko nedainuoja. Ta prasme, tai ką ten, žinai, tokie, žinai, ta, toks, va, koks, žinai, šitas Elgis, koks ten Ramanauskas, tas Grybas, žinai, ten iki šiol, ten, kai Grybas yra, tai Grybas ir bus visada, na, nacista, žinai. Tai šita, tai jisai ten, žinai, jis iki šiol turbūt nesuvokia, kad tai yra, nu, rimti reikalai, tai, nu, aišku, jam nesuvokia, ten 5 eilučių negali parašyti žmogus. Tai, nu tai va, tai kol tos stereotipus permuši, kol tokiems idiotams, tu žinai, per savo kūrybą įrodai, kad tai rimtas reikalas, kad čia yra kurio reikalų metų metais praeina. Tai va. Bet prie karjeros automatiškai mes turbūt priklyvom žodį pinigai. Buvo taip, pinigų su sindikatu? Tu prasme, uždirbt pavyko, nu, aš manau, nu, mes pavyko. Mes gyvenom, mes profesionalūs atlikėjai, muzikantai, kūrėjai ir duona mūsų buvo, tai yra mūsų kūryba. Tai taip, kiek, daug ar mažai, tai nekorektiška turbūt kalbėti ir net sunku pasverti, kas yra daug, kas yra, mažai. Jo, tai, čia labai... Tai, labai pasverti galima pirkiniais. Ką nusipirkai už tokį, nežinau, normalesnį vėlgi, honorarą? Ne, tai va, vėlgi, matai, kas yra normalesnis honoraras. Tais laikais, dabar aš pabandžiau prisiminti tais laikais, kas buvo normalesnis honoraras. Matai, aš pavyzdžiui, savo daug, aš nežinau, čia normalu ar ne, aš daug savo uždarbio investuodavau į savo kūrybą. Mano vienas, koks nors, pavyzdžiui, vaizdo klipas kainuoja kaip tavo dvi mašinos, jo, tarkim. Gali būt. Tai vat aš nežinau, kokį tu vyruoji. Aš tai primečiau, sorry. Gali būt. Gal net daugiau mašinų. tai aš nežinau, supranti, vat vieni investuodavo gal diskų savo, žinai, BMS-o, aš investuodavau į vaizdo klipus, jo, pinigai tie negrįždavo. Ir niekada negali grįžti. Diskai gali, gal grįžtau vėl. Bet ir diskus tu matai. Jo žmogus turi naujus diskus ar turi naują troikę. Bet tai vat aš nežinau, čia kaip pasakyti. Man čia yra turtas. Jo? Man yra, jeigu tu kūrybai turi ką pasakyti, parodyti ir kad tu nuveikiai kūrybai, čia yra man turtas. Tai yra didelis turtas ir didesnis negu troikė. Arba, nežinau, nors... Tai va, tai aš nežinau, kaip tau atsakyti. Tai atsakyti, pagal save atsakyti, tai labai... Dėl to automobilio, paskaičiuoji dėl vandens jau, dėl automobilio. Tu vėdi mane į kitų ašarų. Aš suprantu, nes dar turim valną, taip kad servetėlį pasiruošk. Tai iš mano vertybinių pozicijų, tai žiauriai turtingi taip toliau. Jeigu iš materialinių vertybių, tai nėra, nes nieks Lietuvoje nėra turtingas pakankamai ir nieks Lietuvoje neuždirba tiek, kiek, tarkime, žmonės gali įsivaizduoti,
kaip kitur uždirba, kur didelė rinka. Pas mus rinkos nėra, pas mus nėra pinigų čia. Čia realiai, čia, nu, ubagų kraštas pagal mūsų rinką. Čia, ne, tarpsime, čia net ne Lenkija, net ne Čekija, net ne, nežinau kas, bet kokia šalis aplink, išskyrus Latviją ir Estiją. Čia mažai žmonių, čia mažai klausytojų. Lietuvių kalbėms, dainininkams ar atlikėjams, nu, tai čia maža rinka, tai yra mažas piragas, kurį dalinasi visi. Popsavikai, reperiai, rokeriai, reiveriai, elektrončiukai, šokėjai, dainuotojai, nežinau, vedėjai, taip toliau, visi, kas muzikos industrijai, visi dalinasi tą mažą piragą, nes jis labai, labai, labai mažiukas. Tai iš esmės čia tu turi užsimėti, kur mes visi dirbdavom po 2-3 darbus. Tai normalu, aš nežinau, kaip šiais laikais, bet... Bet jo, aš šiais laikais irgi dirbu savo mėgstamą darbą kūrybinį, bet gyvenu ne iš muzikos. Tai ten yra kažkas, bet... Tai, gal galim keltis bet, dabar kas? Į klipą. Aš galvoju, Pušas jau užsiminė apie tai, kas ką mėgsta dirbti dabar, mėgsta savo mylimo darbą, tai labai ir įdomu sužinoti būtų, tai kas tas tamsta, mylimas jau. Darbas. Nes čia, nežinau, kiek visi žinojo, gal kam staigmena, kam ne, bet Andrius yra mokytojas, taip? Čia garsiai skamba. Nesu mokytojas, esu gal labiau mokinys, nes mokinuosi iš savo mokinių. Jeigu taip, jeigu, ja, aš tik Facebook'e pasivadinęs Andrius Tamsta mokytojas. Mano laužė mano Facebook'ą ir Instagram'ą čia gal prieš metus kokius. Tai čia žvaigždė, jeigu tavo jau Facebook'ą nebevažiu. Taip, čia. Jau ir net įtaką darau. Taip, influenceris. Man rau, žinok, tada laužė visus, kas antro, man rau, Facebook'o, nes kažkas buvo ten, atsimenu, Facebook'as ten net neatsakydavo niekam į laiškus, į suportus jokius, nes ten viskas buvo pasaulyje, man ras, nes vis ten šakės buvo. Tai ten viskas nulaužta buvo, kažkokį turėjau susikurti to ir tuo metu aš kaip tik prieš 2 metus pradėjau, įkūriau klasę savo modernios muzikos. Kūrimo klasė, galima sakyti, pirmoji Lietuvoje, kur mokinius mokinu pradedant Cubase'u dirbti, baigiant programuoti ir daryti šiuolaikinę muziką. Su kompiuteriu šiuo atveju. Tai Zarasų Fausto Latėno meno mokykloj ir taip ir susikūriau galvoju ant bairio ir pasivadinsiu tamsta mokytoju, nors aš man tai vadina tamsta mokytoju, bet aš nesu tamsta mokytojas, aš esu tik tamsta. mokytojas. Nes aš pats mokinuosi ir skiriu tikrai nedaug laiko, ketvirtadieniais, tai kelias valandas savo mokiniams, tai yra tai mano labiau toks visuomeninis dalykas, visuomeninė praktika, kurią labai džiaugiuosi ir kurią darau ir kurią norėčiau daryti daugiau, bet aš dirbu pagrindinį savo kitą darbą, tai yra projektų koordinavimas ir taip toliau. Tai šitoje vietoje man čia labiau, aš turiu tam tikrų skilsų, kurios galiu perduoti ir tai yra faina, kad tai gali perduoti ir tai grinai iš tokių, kaip sakant, hobis ir širdies paglostimas pačiam savo, kad gali kažką išmokyti kažkur. Bet pas paminėjai, kad pačiam tenka išmokytis iš mokinių savo. Be abejo. Ką išmokai? Iš tos jaunosios turbūt kartos, ar ne? Tai daug kogi mokinės iš jaunimo. Šiaip su jaunimu nemažai dirbam ir mūsų organizacija daug labai dirba su jaunimu, ypač regione mūsų, su įvairių jaunimo tipais. Ne tipais blogas žodis, bet įvairių jaunimo. Tai jo, tu išmoksti daug kantrybės, supratimo didesnio. Nėra tos ribos, kur jie žiūri taip, kad galbūt senesnė karta, vyresnė karta, iš kurias galbūt nebėra ką mokytis. Čia už taip, aišku, labai drastiškai sakau. Aš bent jau, pas man matai, čia pas nėra klasė kažkoje didelė, gal ten, kad būtų 30 mokinių, 20, kur gal kažkas būtų, bet aš vėl čia, aš galvoju, nuo požiūrio ir nuo tavęs priklauso, kaip į tave žiūri. Tu tai ištransformuoji save, kaip į tave turėtų žiūrėti ir kaip su tavim turėtų elgtis. Aš suprantu, kad kas yra irgi normalu, kad yra daug jaunimo, kuriam man visko, jis ant visko dėjęs teisingai. Nu tai, ta prasme, šitoje vietoje tu negali jo nuomonės priimti kaip normalią nuomonę, nes jeigu jis ant visko dėjęs, tai vadinasi, jis ant visko dėjęs teisingai. Su jo reikia dirbti, reikia jam parodyti gerų pavyzdžių, kad jis pakeistų gal savo nuomonę, kad ne viskas yra taip jau blogai, kad ir dėdai, ir tetos moka šio baito, ir toks dalykas yra kaip išmintis.
išmintis, kurie ateina ir tai yra didžiausia turbūt vertybė, ko neturi jaunimas. Ir neturės, jis negali turėti. Išmintis ateina tik su patirtim. Patirtis atsiranda tik, kai tu kažką patiri gyvenime. Nu, logiška, iš to žodžio. Kad patirt kažką gyvenime, tu turi pragyventi tam tikrus etapą, kažkokį momentus gyvenimo. Tu negali 20-ties, 30-ties būti patyrusių ir išmintingų. Tu gali būti balvonu, kuris ale visažinis ir gali pasakoti, kaip tu daug ką žinai, bet tu iš tikrųjų nifiga nežinai, nes tu esi tiesiog asilas eilinis ir kuris esi apie save gerai galvojantis narcizas. Ja? Toks ir tu buvai kažkada. Aš nemokiau gyventi. O yra jaunimo, žinai, kuris viską žino ir dar nori mokinti kitus. Jo, iš tikrųjų tu teisus, aš iš dalies irgi buvau toks, ir kas yra normalu, tai va, tai kas yra normalu, tai va, iš esmės, tai šitoje vietoje, žinai, tai yra patirtis ir yra išmintis. Tas, kas nesupranta ir nevertina patirties ir išminties kaip vertybės, su jais reikia dirbti, ja, jiems reikia tikrai duoti gerų pavyzdžių. Bet labai daug jaunimo patirtį ir išmintį jaučia. Išmintį pajausti reikia, o, teisingai. Jaunimas labai smart, labai jisai jautrus, jis labai, jeigu tu nefeikini, tu tikras su jais, tu toks koks esi, nesvarbu, tu su savo pliusais, minusais, jis tave visada, ta prasme, tokį priims ir tave laikys tave draugu. Jeigu tu feikini, tipo, nori būti geresnis kažkoks, ale, aišku, irgi, tipo, išmintingesnis, nors tu gal toks nesi, nes tu nieko gyvenime gal labai nepatyrei ir gal tikrai neturi ką papasakoti arba neišmanai savo dalykų. Jis irgi žmogus jaučia ir tą perkas ten per 3 minutės ir tada tą ten šūdais apvarys tą ant tavo galvos ir ten sėdėsi verksi, kaip Facebook'e apie mane blogai rašinėčia arba ten, nežinau, ten tavo fakus ten paišo ant durų. Tai iš esmės čia vėlgi, čia tavo problema, aš manau, ne, tai čia toks, žinai, čia toks amžinas gal žaidimas, bet jeigu tu esi tikras dėl savo informacijos ir energijos, kurią tu perduodi jaunimui, jeigu tu nesifeikinis, jie viską suvalgys, supras, priims ir nematau jokių problemų. Nesusidūrė su šiam problemom ir su tikrai su įvairių jaunimų dirbu, labai skirtingų, žiauriai skirtingų ir su visais randu kalbą. Nesakau, kad randu kalbą. Okei, okay, nesakau, kad ta kalba, nu, turi minį jau ten perfect tokia kažkokia, jo. Būna kažko sunkiau su kažko, nu tai jeigu sunkiau, nu tai mažiau kalbėk tada jau. Tiesiog, žmogui neknysime genų, ja, duokiam ramybės, tegul jis, gal žmogus tikrai nori kažkaip pabūti su savim, tai, nu, tai tada nekišk žmogui ten savo minčių kažkokių galvų. Tu moki feikint? Nežinau, taip imant bendrai gyvenimo situacijas, ne tik tai sceną. Nu, gal ne, nes va tas ir yra. Aš, kaip, nu, aš feikint turiu minio, taip apsimetinėti, būt tom, kom tu nesi. Nesi, taip, taip. Ja. Tai čia ne, dėl to aš, va, dėl to, jo, dėl to kartais ir prisidarau savo reikalų. Nes aš, žinai, aš jo, aš kartais būnu net stačiokas, jo, kartais būnu toks, va, nu, tipo, reikėtų nesakyto, bet, tipo, čia pagalvoti. Ką čia galvoti? Nu, tu kartais, žinai, tame reikalas yra, žinai, nu, jeigu tu, nu, tu šūdžius esi, tu ir sakai, tu esi šūdžius, nu, teisingai, nu, kartais, jo, nu, gal reikėtų kartais sakyti, nu, žinai, gražiau, tu, nu, tu šiknius, bet, jo. Bet. Ne, nu, arba gerai, nu, tu negeras žmogus, nu, bet vėl vyryšioje. O kokiai tu bendrauji iš tikrųjų su mokiniais, jie žino, kad tu esi pušas ar ne, ar tave labiau žino kaip Andrių? Mokytoja Andrių, ar žino, kad... Man rodos kaip tai... Andrių, aišku, jie labai puikiai žino, ką aš darau, ir, bet aš to neakcentuoju, niekada nesakau. Ir savo, bet jie netokie švari lapu, ar ne? Visiškai, jo, jo, bet, nu, ta prasme, tikrai jie pramuša viską, jie ten, ta informacija geriau ne STT, žino, mane, tai, nes tikrai jaunimas tikrai smart yra ir labai įdomus, aš daug ko išmoksti tikrai vien, ten kartais nežinau, aš pas savo sūnų mokinuosi tam tikrų dalykų jau ten net ir, technologijoje aš ne viską spėjau sekti. Ne dėl to, kad aš senstu. Dėl to, kad laiko tam neturiu. Ir norėčiau telefoną išmest nafik. Kodėl neišmeti?
Tol, kad reikia komunikuoti. Su tavim reikia susirašinėti messengerį. Bet iš esmės, kai kur va, nu tikrai reikia ir technologinių kažkokių, ar ką, nu tai aš jau sunaus klausiu, kaip man, šia man šūdus metai kažkokius na ekraną, kažkaip man reikia susitvarkyti šitas klausimas. Arba ten, nežinau, VPN-o man reikia ten, nu, kažkur, ten, žinai, ten prisijung prie banko sąskaitos, kieno nors, sakau, sūnui, padėk man, supranti. Prie vat Stankiavičių man to reikia, žinai, įsilaužti. Įsilaužti, ačiū tau. Viskas, kas su man to, tai blogai. Sakau, sunaus klausiu, žinai, patarimą. Nu, gal tu ir net laikysi šiandien, nu, pažiūrėsim. Iš tikrųjų gaila, nes turėjo šiandien su mumis būti ir Andrius sūnus Semilis, tai linkėjimai tau. Jeigu mūsų žiūrėsi, tikėkime, kad žiūrėsi. Jo, vakar apsirgo, tai bet aš manau, dar bus proga, kai galės atlikti savo kūrinius irgi. Bet kalbant apie kūrinius, tai mes tau norim tokią prisiminimą, priminimą parodyti. Galėsi gal kažką pakomentuoti. Tai okay. Averai, tu gal galėtum parodyti. Padėti mums kai ką prisiminti, kad jeigu mes jau kalbame. Aišku, čia tikėjomės, kad ir na, Emilis pamatys, žiūrėdamas. Jo, tikrai pamatys. Ai, čia, palauk, Volfo, ja? Ir aštuntas, ja, tada? Jo, taip. Jo, koks šmykis mažas, jis dabar mano ūgio. Kodėl pažiūrėjom pas tėtį, studiją, pasklausyti, ką jis daro, ką jis dirba. Ir jis labai parengtas, tikrai daug. Ar kartais pat kritikuoji tėtį? Pakritikuoti, nežinau, gal kartais ir būna, kad pasakau vieną kitą. Iš veplavo pasirodo. Bet ne. Beveik nekritikuoja pasirodo tavęs. Geras, žiauriai geras. Iš kur išnysat? Iš archyvų. Nu, tu žurnalistas. Mes kaip tie mokiniai, kur geriau lydėjais. Jo. Geras, žiūrėj, geras. Faina. Tai tiesiog faina. Buvo taip įdomu pamatyti Emilį, kaip dabar atrodo. Tikiuosi, pamatysim greitų laikų galbūt. Jo, aš tau galėsiu atsiųsti net foto ant bairio. Va dabar, va, žiūrėk, ir uždėsite. Kaip iš tiesų yra, ar Emilis pakritikuoja tave dažnai, ar kaip dabar, kaip kalbėjo, kad nelabai? Ne, gal nelabai ir turim kada viens kitą kritikuoti. Bet jo, kartais, aišku, pasako, aš jam nusinčiu kokį bitą arba gerą gabalą išgirstu, sakau, o šitas geras, davai, gal nori pasimokyti, kaip jis čia varo, nes mes tokį challenge kartais darom. Emilis kartais mokinasi kūrinius angliškus greito labai repavimo, žinai. Nu, aš mėgau labai jo, nuo Bastaraimso laikų. Tai ir jisai irgi, kai koncertuoja su manim, tai atlieka kūrinius, kur tikrai reikia yra ką veikti, ten ant labai, labai techninius kūrinius, tai kokį nors nusiunčiu techninį irgi, ten super duper, sakau, nu jeigu per mėnesį išmoksi, nežinau, į Ispaniją skrendam. Kas man ten? Taigi čia 3 dienų reikalą, žinai, jis man. Nes nemalšūdas, sakau, ne, kalbėk taip, negalima. Aš mokinčiausi pusę metų. Nu, turi mėnį, jo, tai va taip pasilasdavojam kartais, paprikolinam vienas iš kito. Tai jo, ir jisai, bet tada jo, būna arba sako, nu čia tėtė šitas gabalas, nu taip toks nelabai, dabar nelabai madingas, nu kaip ir techniškas, bet jis neveža, gal nereikia šito kūrinio mokintis. Tai va taip, tai aš reiškia suprantu, kad jo, okay, čia galima sakyti ir kritiką, nepataikiau, žinai, savo nuomonę. Esi pavadinęs ir studiją Emilio vardu, ar ne, buvo Emilio kurs. Jo, Emilį reikia, jo. Ir dainų tekstuose. Man rodos, į šitą studiją tu vieną personažą atsidėjai pirmą kartą, ne? Taip, mes LRT patalpose. Turim ir tų nuotraukų. Geras. Okay. Turim ir tų nuotraukų, bet sūnų esi Dievo dovana pavadinęs viename iš tekstų. Jo. Ta emocija iki šiol yra, aš nežinau, sunku apsakyti, ta prasme, kodėl tiek atviras buvo ir kodėl būtent tada, 2013 metai, ar ne, tekstas turbūt galbūt anksčiau rašytas, jau eilutės skyriai sūnui? Nu, todėl, kad aš manau, kiekvienas tėtis, kiekviena mama. Nieko aš naujo nepasakiau, iš esmės. Tu pats tėtis esi.
Tai jeigu tu... Aš dar labai jaunas tėtis. Bet, man rodos, tu jau tą pačią akimirką, kai pamatei savo vaiką, viskas aišku, tu supratai, tampa. Kad tai Dievo dovana. Tiesiog aš nesureikšminčiu, nes tai yra, aš nieko naujo nepasakiau. Kiekvienas tėtis, kiekviena mama savo vaikus laiko Dievo dovanomo, nežinau, kas nelaiko, tai matyti irgi tada... Reiktų, nežinau, pagalbos arba įsikalbėti kur nors. Būna ir taip. Ne, aš ne, jokių būdų čia nieko blogo nesakau, bet turiu minį, tikrai, nu, taip yra. Ir čia nieko naujo. Ir aš tiesiog pasakiau, ką turbūt kiekvienas pasakytų. Tik tai, gal ne visi. Mes apskritai lietuviai tokie. Ja? Mes nešnekam apie ne, mes nesakom. O, fakt, tikrai čia Dievo domana, ten nežinau, ar tai žmona, ar vyras, ar vaikas, ar tėvai, ar draugai. Tai mum to trūksa, tai kad, bet kad taip galvojam, tai 100%. Tai bet kadangi mano veikla susijusi su išsikalbėjimu ir ne tik savo, o ir už kitus, nes, pavyzdžiui, ta pati daina, kaip ji mano, jo, yra mano asmeninė patirtis, bet jinai todėl hitų tapo, tokių hitų, kur ten bomba visiška, nu, irgi neperžiūras, nes aš, nu, neperku klikų, sorry, hebra, partijų su feikiniu šūdu, žinai, tai iš esmės natūralus klikai, peržiūros, tai iš esmės tai yra hitų hitas ir šitą gabalą visi žino ir labai įmėgsta dėl to, kad tekstą šitą istoriją pritaiko patį savo. Pasirodo daug lietuvių žmonių, kurie klausytų į tarpę turiu minį, kurie panašiai kažką jautė ir kažką patyrė. Čia gyvėl, nieko, aš dviračiu neišradinėjau kažko. Grupinė terapija tokia klausa ir visiškai, pergyvenė tai. Visiškai po koncertų hebra ateidavo, sakydavo, taigi daina apie mane. Nesakau seniai, ne. Jis taip žiūri tokiam akimimą išputusiam. Taigi mano istorija gyvenimo. Nu, nesakau. Mano. O ir viskas grįžta į tuos zarasus, kur su lasdom, ar ne, nesusikinčia. Ir viskas išeina. Ne, tai čia šaržuoju irgi. Taip, ja. Taip. Bet iš esmės taip, taip sakydo. Taip, iš tikrųjų, tai tavo istorija, nes tai kažkokio, aš sakau, čia kosminio laivo neišradiniai. Tu tik pasakai, kas įvyko, ir pasakai natūraliai ir jautriai, ir vėl nefeikindamas. Bet nebaisu savęs atidavinėti žmonėms? Tai tokia irgi atsakomybė mano. Jeigu jau įsėda į šitą traukinį, kuris važiuoja į tą pusę, tu savo ego šiknon savo gali susikišti. Nes tai tavo ego kartais gali tau sakyti, oi, aš noriu taip daryti, ne taip. Faktė klausytojai gal jo, nu jeigu tu jau neši tam tikrą vykdaimysę, grįžtų prie to pačio, ką pradžioje išnekėjom, tai tavo atsakomybė, tu darai įtaką kažkokią, tai tu nori ar ne, taip, tu atiduodi savęs. Ir tai yra tavo energija, ir tavo mintis, tai gabalas tavęs. Yra minčių, būna ne minčių, būna situacijų, kur tikrai ir pavargsti, nenori nei rašyti tekstų, nei kalbėti, nei koncertuoti, ar kažko nieko nenori daryti. Nori tiesiog į medį žiūrėti, sėdėti, žinai, ar ten, nežinau, į meldą prie ežero. Bet tu tada nesiesk į šitą traukinį. Eik užsiminė kitais dalykais. Auka tokia savotiška, ar ne? Vėlgi, auka, taip, bet auka tada, kai tu lieki toks tipo, nu, aš aukelio, žinai. O aš aukos nemėgsiu. Ne, aš turiu minį, kad tu kažką taip, atiduodi, bet galima realiai sakyti auka, bet ta prasme auka, kad visgi tu vis tiek save irgi patenkini. Taip, tai sakau, tu atiduodi kažkokią dalį savęs, dalį taip, asmeninių dalykų dėl taip, kažko. Čia iš tos čia daug psichologinių momentų. Ir tokia savo terapija gaunasi, ar ne? Tu visiškai, iš tos aukos tu perdarai, kad tai yra tavo terapija. Nes taip, tu gali jausti sauką, bet vėlgi, tada tu blogai jausi. Žinai, kaip aukos. Oi, čia aš, man tai blogai, jums kaip visiems gerai, žinai. O čia dėl to, kad mane šią pasiėmė dalelytę, žinai. Iš esmės, tu savo padedi. Nes taip, tu įsikalbi. Tai va, tu, kai tą ratą padarai, taip, tu atiduodi dalį savęs, bet tu to ratu, žinai, ir save papildai, nes tu įsikalbėjai visi patenkinti. Bet taip, jo, tai kainuoja daug resursų. Ta prasme, nėra paprasta nuo širdžiai save atiduoti ir būti tokiam, žinai, tipo tokiam pačiam. Nes ir po koncertų būna ten, aš nežinau, ten atrodo, kad tu ten, nežinau, 3-4 dienas gali gulėti lovoje, ne dėl to, kad talaus daug pato prigėrė. O dėl to, kad tu atydai, tai iš tavęs 10 tūkstančių žmonių, kai paima energijos, tai ta prasme, tu toks, va taip, išsumtas, išspaustas visas nulis.
tau reikia vėl prisipilti tos energijos iš kažkur. Taigi, iš, nežinau, iš debesųgi nepaims, nu gal iš debesų, bet turi minį, ją turi vėl su laiku atsistatyti tą energiją, kurią vėl tu ją atiduosi. Ne, tu irgi per koncertus pasisėmi, bet gal tu per daug pasisėmi, nes tu būni išdaužytas, visiškai būni išdaužytas, ta prasme, toks išdaužytas, kad... Čia irgi procesas, čia irgi ne kiekvienam, sakau. Tai vat, jeigu tu esi egoistas ir artistas egoistas, tarkime, jo, kuris tik nori imti, ir jeigu duodamas ten tipo įsivaizduoja, noriu, duosiu, noriu, ne, neduosiu, žinai, ne, tai čia ne tau, seniai, varyk iš čia. Varyk ten darykusim ne, tikrai ne kūrybiniais procesais, nes kūrybinį procesą tu visada turi duoti. Visada. Ir tu privalai duoti. Kiek dabar dabartinėje kūryboje tu pastebi iš kitų kūrėjų, kad jie tą dalyką daro? Nes man taip toks kartais atrodo, kad tiesi senosios kartos yra, buvo labai tikrai daugiau orientuotas, kaip ir sakė, ne, į ten nuoširdų tekstą, tokį išsikalbėjimą, kažkokį tokį atsivėrimą. Ne? Dabar atrodo, kad to nu, yra kažkiek linkia, bet gerokai mažiau yra apie tai kalbama. Ir, apie tai kalbama, jo, bet man sunku irgi nekorektiškai atsakinėti būtų, nes visų pirma, A, tai aš nežinau, nežinau tikrai tos situacijos, B, aš pažįstu tikrai mažą dalį, tarkime, dabartinės jo atlikėjų kartos. Jo. Kodėl? Kodėl dabar pušas nebando būtoje, nebando, gal ne tas žodis? Todėl, kad, iš karto atsakysiu, taip, todėl, kad aš šiaip aktyviai nevykdau savo veiklos, aš aktyviai nekoncertuoju, aš aktyviai neleidžiu kūrinius, aš nesu aktyvus, nes mano prioritetas yra dabar ne mano muzikinė karjera, o labiau, būtent tą, ką aš per savo muzikinę karjerą išmokau, patyriau, padarau, perdavimas kitiems atlikėjams ir taip toliau. Ypatingai mūsų organizacijoje, kurioje aš dirbu, tai su rezidentūrom, plenerais ir taip toliau, tai yra koordinavimas irgi visokių minčių dalinimasis, pažintis kitos, ypač su užsienio mūsų rezidentais Norvegijos. Tai čia veikla pagrindinė orientuota mano, o ne mano. Vat, aš turėčiau tada užsiminėti profesionaliai savo karjerą. Bet galėtum padėti kitiems rap atlikėjams, jauniems, kurių galbūt... Aš visada dabar... padedu, kai reikia. Tai aš niekad nesakau ne, jeigu aš turiu laiko kažkur... Tai pasitės to laiko problemos, su tam derinti reikia. Nu taip, nu, bet tai normalu. Tai nereikia jau čia taip, jau žinai, je, pušiu, kad varyk čia. Man reikia ne, man reikėjo kažką šaltą reikia... atgal, nors kartą. Aš suprantu. Tai taip, normalu. Normalu, kad reikia derinti, bet aš visada open. Tugi žinai mane. Jeigu aš rasiu laiko, arba galima visada susiplanuoti, kas nori, tas mane suranda, easy. Aš nesu kažkur pasislėpęs krūmuose, ten nesėdžiu ir kažkur arba ten bėgu nuo žmonių, žinai. Aš atviras, taip, su laiku pas mane blogai, neblogai, gerai labai. Nes jo neturiu. Yra blogiau, kaip ir daug turi. Tai kitas dalykas, jį reikia susistemizuoti ir optimizuoti laiką. Jo, čia kitas dalykas. Ir prioritetus aš atsirinkęs. Tai, kad jeigu kažkur kažką, kas liečia, kūrybiniai procesai pas mane visada. Pas mane darbė yra kūrybinis procesas toks, kad ojoj, vaikeli, ten, tarsi, ten tekstų galima prirašyti, kad ten, nežinau. Tai tikrai yra ką veikti. Tai, klausimas koks buvo? Klausimas tai, turėjau apie dabartinį, tai va, dabartinį aš man tekstus, sunku sakyti. Aš manau, aš tikrai tikiu, kad tikrai yra begalė gerų atlikėjų, kurių net nežinau ir žiauriai norėčiau sužinoti. Duodu 100%. Bet vėlgi, čia mano problema, aš per mažai domiuosi. Aš šiaip lietuvišką muziką labai, labai minimaliai domiuosi. Ir tai domiuosi tik tai, kai man jie kas nors atneša arba parodo. Nu, sorry, taip yra. Nes aš... Tamsta mokytis reikia viską atnešti, parodyti. Tamstai. Tamstai. Ego. Jo, tai šitoj vietoj taip. Tai yra, yra problema, arba ne problema, ne problema, taip jau yra. Kad dėl to aš negaliu komentuoti. Tai būtų negarbinga, turbūt nekultūringa, pavyzdžiui, kažką lasdavoti. Ką aš girdžiu, pop muzikoj, taip, bet pop muzikoj visada tai buvo. Ir prieš 10, ir prieš 100 metų. Ta prasme, pop muzika tam ir yra pop muzika, jinai turi būti supaprastinta, paprasta kiekvienam klausytojui, kad tau per ausis įėjo ir išėjo, tavęs negrūzintų, nelinksmintų per daug ir atvirkščiai, žinai. Nu, ne mano tekstas. Čia gal pabaigdamas, tai pasakysiu, kad čia gal labiau klausimas ne apie tai, kad ten pasijuokti ar kažką, bet iš to bendro tokio vaizdo, nes kartais jis atrodo, kad dabar belikė
daugiau skambesio, bet mažiau idėjos kažkokios, mažiau pertikimo. Mažiau tos galbūt atsakomybės, kurios apsikraut norėtų atlikėjai. Na, gal, mes kalbam apie paleidžiamą tą, kažką lengvo. Gali būti. Savęs atidavimą, va, taip, va, atsakomybės apsikrovimą prieš klausytojus. Nes matai, pat, taip, aš sutinku, gali būti ir tai logiška, nes būt atlikėjai, būt žinomu žvaigždė, ale, iš esmės netapo jokio. Žvaigždė yra šūdina žodis. Turbūt pats šūdiniausias žodis, kur aš nenorėčiau, kad mane kas nors taip vadintų. Bet prieš prieš 30 metų, jeigu tą vadindavo žvaigždė arba ten žinomu, tai rimtas buvo žodis. Nes kad tokiu būt, tu dirbai tą darbą, kad tave įvertintų natūraliai. Dabar, kadangi kiekvienas yra ale žvaigždė, tai tas, supranti, jis ne, čia kaip su steiku geru, jo, nu tu nevalgai steiko kiekvieną dieną, ar maisto gero, ar gero filmo nežiūrėjau nėra kiekvieną daug, dieną. Ne, jau jeigu tu kiekvieną pasakyti. Dieną valgytum steikiukus skanius to, žinai, sorry vegetarai, tai tau jie būtų neskanus irgi, jis netektų steiko prasmės. Tai čia ta, su to žodžiu, su tais vat, būtent žmonės kartais kūryboje pradeda ne nuo to galo, jie pradeda nuo aš žvaigždė ir tada, nu dabar, ką čia reikėtų man padaryti, kad, nu, tipo, papildyčiau šitą žodį, nu, tipo, šmutkės geras nusipirksiu, dizainerį kokį šūdiną pasiimsiu, ten man kokį ten, nežinau, klozetą ant galvos užmaus, vaikščiusiu madingai, tipo, ant kablukų dar kur nors, arba ten į vakarėlius vaikščiusiu, nu, ir tipo, aš jau čia kažką darau, kažką veikiu šitoj kultūroje, nors tu šūdo nieko neveiki, esi šūdo gabalas visi. Nes nuo kitos pusės reikia pradėti, nuo ką tu nuveikiai, savo dar, ko, tu paveikslą nutapėjai kažkui gerą, tu filmą gal pastatėjai, tu dainą parašėjai gerą, ką tu nuveikiai, parodik, ką tu sukūrėjai, ir sukūrėjai ne savo, o sukūrėjai visuomeniai, sukūrėjai, kokią tu iškėlė problemą, gal socialinę, aplinkosaugos, nežinau, ta prasme, politikos, jo, krūva yra ką rašyti, ta prasme, karas vyksta, nešneku, kas apskritai čia daros pasaulės, klimato kaitos, krūva reikalų. Ką tu ten nuveikiai, ką tu per savo kūrybą, kažką, kokį indėlį įdėjai, va tada tu gali tapti jau galvoti, kad tapsi gal žvaigždė, bet neturi apie tai galvoti, savaime tapsi. Teisingai, jeigu tu teisingai keliu eisi ir galų gale, tai neturi būti prioritetas. Bet dažnai gal nuo kitos pusės praeida nuo tos pusės, okei, okay, aš rock superstar. Nu ir okei, okay. Rock superstarų, ko reikia, peržiūrų, perklausų ir įvaizdžio. Ne, aš iš bet ko, aš tavęs galiu sulipdyti per dvi dienas. Na, iš ta prasme, tai nereikia, nes jau man to... Jis ir taip, rock superstar. Tai easy, ta prasme, tai yra easy, tai yra 5 punktai, na, kaip padaryti tą su dabartiniais segmentais tave ten super žvaigždė, ale tipo super žvaigždė, bet tai nuo kitos pusės turi pradėti. Nes, nu, at, pas mus rezidentūroje lankosi, tu supranti, at, tu ir supranti, kad pas mus didelis kaimas, žinai, buvo ir bus, nu, ta prasme, dėl to, kad rinkos nėra. Ir, o kaimas dėl to, kad žmonės kartais tikrai, čia ne, aš nesureikšminu nieko, žinai, ir nesu asmeniniu, bet taip yra, tendencija tokia yra, kad nuo kito galo praėda. Pas mus rezidencijoje lankosi daug Norvegų, ja? Nu, pavyzdžiui, tokie, kur Frozen, multika, žinot. Be abejo. Ja, tai yra... kompozitoriai, ja, tokių dalykų, tokie personažai, tokie žmonės, kur aš nežinau, ten čiuošten ir čiuošten, kai kuriam, žinai, mūsų žvaigždėm. Bet žmonės, jie net, ta prasme, vat, gyvena pas mus ten savaitę, dvi savaitę, savaitę, vat, tokio levelio kompozitoriai arba atlikėjai, nu, ta prasme, tu su jais bendrauji ir tu supranti, kad jie pas save ten eis kažkur ir taip, nu, jie troleibusais važinėja ir jokių problemų nėra, pas juos tokio žodžio net kaip ir tokio nėra. Žvaigždės nėra. Nors rašo filmui ten vos ne gremius, ten nominuoja juos, kaip žinai, kompozitorius. Nu, tai supranti, čia bendrauji su tokiais žmonėm ir pažiūri čia nais aplink kartais, nu, tu galvoji, nu, kaimas yra kaimas, nu, bet negali pykti. Faina irgi kaime, aš irgi kaime gyvenu, man gamta patinka labai. Kalbėjai apie tą, kad nesilazdavojat. Arba nesilazdavojai dabar, bet buvo momentas, kai būtent su jaunimu teko šiek tiek persimest, nu, keliais gabalais. Tai buvo, yra ir bus. Aš pasakau savo nuomonę, aš ir šiandien sakau savo nuomonę. Ja? Tai čia ir jaunimui, ir senimui vėl aš neskirstau, nes aš jaunesnis už kai kurį jaunimą, patikėk manim, galim eiti į salę, galim prasibėgti, galim prasieiti, galim pažiūrėti... daug kitų dalykų.
Taip, kad šitai vietoj... Taip, tai buvo pasakyta mano nuomonė, kuri turėjo būti pasakyta, nes vėlgi, mes tokie per daug kartais tylus, žinai. Aš nieko naujo nepasakiau. Vėl grįšiu prie to pačio. 90% žmonių mano lygiai tą patį, apie ką tu turi meni, ir ką aš pasakiau, nu aš nieko naujo nepasakiau. Lygiai tą patį visi mano. Bet tik tai tyli arba nenori sakyti, arba, nu, gal tiesiog, nu, jie ne muzikos industrijoje tiesiog nesako. O tai kodėl tu patylėt negali? Negali būti toks lietuviškai nusteikęs ir patylėt? Nu, gerai, dabar nekalbam apie dabartinę situaciją, ar ne? Dabar aš turiu atitrūkęs. To itališko tokio, žinai. Ai, kur būtinai išsirėkti reikia, ar ne? Ja, tai ką žinau. Aš žmogus šiaip laisvas esu, aš ne... Nestigmatizuoju nei savęs, nei linkėčiau kitiem. Esu laisvas ant tie, kad kūryboj ir savo saviraiškoj, tai nereiškia, kad aš beprotis, tipo, žinai, ten eini ir ten spjaudaisi ant kiekvieno kampo žodžiai savo. Jo. Aš labai šiaip esu drovus, pat, žinai. Man drovybė viena iš vertybių. Drovybė geras. Šitas geras, reikia panaudoti kažkur. Ir, bet tuo pačiu, tai žinai, tai sakau taip, kaip man atrodo, nebūtinai taip yra, kaip man atrodo, bet taip man atrodo, aš kažkaip neturiu problemų su saviraišku savo nuomonė. Nes aš dažnai labai jau patyliu, tikrai aš jau taip tyliu kartais, kad man reikia daugiau gal kalbėti, sakyčiau. Praleidom vieną temą, ar ne? Kažkaip su džindžikais nuėjom, po to labai... labai ir nubėgom. Mm-hmm. Tai kaip čia išsiskirsit? Nu kaip išsiskirsit? Tu kažkur prapuoli, ar ne? Aš šiaip net pastebėsiu, aš kaip pagalvojau, plaukiu, jis skiria 2015, tai realiai kitais metais bus kažkur, jau, 10 metų, tai realiai... Kažkokia jubiliejus, ar ne? Norėjau pasakyti, kad jau auga kažkokia karta klausytojų, taip. Kurie galbūt net nežino, kad Pušas buvo to dalimi. Čia net galbūt kažkas žiūrė, kur irgi galvot, net tai yra pamiršę, net pametę. Tai yra gyvenimas su pirma ir tai yra įdomus gyvenimas. Aš kiekvienam posūkiui žiūri dėkingas, nes kažkas priveda prie kažko. Visi tai žinom, čia nieko naujo, taigi čiagi. Ir tai yra būtent nuostabu, kiekvienas dalykas yra nuostabus, nes tai, kas dabar yra dabar, tai yra turbūt geriausia tai, kas gali būti. Ar tikrai? Taip. Visiškai pilnai, nes nu, galiu patvirauti. Taip. Dirbu darbu nevadinčiau, bet reikia vadinti taip darbo jo, nes nu, tipo, vis tiek alga, ten mokesčiai visokie, direktoriai, direktorių valdyba, visą kitą. Tai dirbu darbą arba užsiemu veiklą, kuri man labai patinka ir jos aš tikrai irgi neusimėčiau, jeigu nebūtų tų posūkių gyvenime, net nebūčiau pagalvojęs apie tai. Bet darau tai tikrai labai įdomų dalyką ir labai, sakyčiau, turinti perspektyvų didelių. Man kaip personažui, ne personažui, man kaip asmenybei mokymusi ir tobulėjimui šūdna žodis, nemėgsiu šito žodžio, augimui. Jo, nes man mokymasis ir augimas, mano asmeninis, man turbūt vienas iš prioritetų apskritai gyvenime. Man nepatinka kažką pasiekti, padaryti ir, tipo, oi, kaip faino, čia kažką, aš užmirštu, aš toliau važiuoju. Man patinka lipdyti nuo nulio, pradėti kažką nuo nulio ir iš to gau daug patirties. Nesureišminant, ką tu prieš tai kažką padarėjai, žinai. Padarėjai, okei, važiuojam toliau. Tai aš taip dirbu ir taip žiūriu. Tai šitoje vietoje aš tikrai turiu, matau, ko galiu išmokti. Organizacija ta, kurioje aš dirbu ir kurią atstovauju daug daro dalykų, kurių mažai kas daro. Tai irgi toks, sakyčiau, išskirtinis dalykas ir ne vienetinis. Tai ta pati kultūra, kūryba, ten paveldas, istorija, menininkai. Aš tiek dabar per 2 metus
nesu menininkų tiek bendravęs ir sutikęs, kaip turbūt per savo, nežinau, per visą karjerą jo, aš visus Lietuvoje irgi žinau, ypač iš tos kartos, visi bičiuliai, bet nežinau, nu, šimtais menininkų įvairių, nuo muzikantų iki dailininkų, iki skulptorių, fotografų, dizainerių, nežinau, cirko artistų, juvelyrų, galėčiau vardinti. Tai aš sukuosi tarp kūrybinių žmonių, žiauriai iš jų mokausi, žiauriai gera energija, nu nerealiai energija, ta prasme, kai tu nesi šou biznė, šou, vėl ta žodis, jo, gerai, kai tu nesi muziko industrijai visą galvą panėręs, ką aš buvau tikrai 15 metų, galima sakyti, tai visiškai skirtingai dabar tai yra, nes visgi muzikos industrijai tai yra verslas, nori, nenori, tai išgyvenimo dalykas, tu turi rodytis, tu turi komunikuoti, tu turi būti, tu turi, čia dafiga kainuoja irgi energijos, ne kiekvienam irgi patempti, neveltų žmonės tikrai ten ant šakos eina, arba nuo draksų miršta ir atrodo viską turi, viską pasiekia, nu jas proksta, dalinda visą save, imdami bet ką, bet kaip galva susisuka, nepatempia morališkai, dvasiškai, psichologiškai, bum, N pavyzdžių, nereikia vardinti, pastoja, čia visur, visam pasaulyje. Tai dėl to, kad perdega, dėl to, kad nesustarko su savo tuo visko visiems visaip ir su galva nesustarko ir sproksta ir viskas, ir jie pargriūna. Ir pargriūna labai, o čia taip, čia tu... Čia jo, čia aš savo, aš kaip žuvis vandenį. Tikrai. Gerai, atlenkiai vieną pirštą. Taip. Lenksi kitą? Kas ten dar gero? Patvirauti. Tai taip, a, koks klausimas buvo tiesa? Apie tai, kur nuvedai skirybos su... G&G. Nu, nevadinčiau skirybos, jo, kelių pasisukimai kiti, jo. Tai veikla, kurią užsijėmu. Asmeninis gyvenimas taip pat, jisai irgi kitoks ir tu negali pasverti kažkaip, žinai, tu visada, aš tik kažkaip, nu, aš labai džiaugiuosi dabartiniu savo asmeniniu gyvenimu ir jis nuostabus. Norėjau klausti, koks nuostabus. Tiesiog nuostabus ir jisai nuostabus, čia ką reiškia? Nuostabus, ką reiškia? Nu, tai aš esu laimingas. Nu. Taip, turbūt taip svarbiausia, aš kaip nežinau. O tu atsakyk, padėk man tada. Nu, ne, tai tu ten metaforom galbūt. Aš laimingas, tai čia kaip? Nuostabiai. Aš ne, nu, kaip čia pasakyti? Vienu sakiniu. Pilnai jau tiesiai realizuojantį save. Galbūt tai apie laimę, jeigu mes kalbam, ar ne? Ko reikia kūrėjui? Save realizuot. Bet kurioje reikia būti ir įvertintam, ar ne? Oi, ne, įvertintam čia verslininkams reikia. Ne. Kurėjams nereikia būti įvertintam. Čia mažiausia, apie ką kurieji galvoja. Nu, kurėjams reikia realizuoti irgi. Čia toks labai sausas. Realizuoti tai tipo išleisti albumą, ja? Arba ten... Išleidi arba, pačiai lentyną. Arba paveikslas tavo galerijai turi būti. Va čia realizuoti, ja? Aš taip įsivaizduoju. Nebent taip blogai aš įsivaizduoju. Kurėjams ne, kurėjams reikia vis tiek mazochizmo visų pirma. Ir sadomazochizmo kūrybinio. Tai nu, turbūt visų stilių kūrėjams. Irgi perkeltinė prasme. Iš esmės tai yra ieškojimo, jeigu ne per save, tai per aplinką ar per kitus ar situacijas ar kažkokius dalykus, kaip tu tai gali perleisti per savo kūrybą. Dažniausiai tai yra 90-80% kūryboj visgi tu perleidi daug skausmo, nebūtinai savo. Tai va čia dėl to apie mazochizmą aš neko turiu minį. Ir nesvarbu kokiam, ar tu, čia net ne apie muziką, apskritai apie kūrybininkus. Tai jie, šitie žmonės yra, jiems reikia šito. Jiems reikia... Terapija, apie ką kalbėjom savotišką. Ir jie ištransliuoja, jeigu ne savo, tai jie ištransliuoja aplinkos arba taip. Kitų, arba ką mato, ką girdi per save. Tai vat jiems to reikia. Jeigu realizacija čia jau realizuoti, tai rezultatas kažkoks, ne, apčiuopiamas. Bet pati esmė, tai vis tiek yra, tai ta energija, kurią tu
per save, perteikia į savo kūrinį, bet tau reikia nu, kažkaip kažko tu iš, iš vakumo nepagaminsi nieko, nesukursi. Tau reikia kažkokių, nežinau, ar kažkas turi, kažkas vyktų. Jeigu nevyksta, reiškia, tu gaudai, kad kažkas įvyktų. Arba padarai. Būna daug, kurie dažnai apskritai prisidaro problemų tam, kad po to turėtų apie ką filmą pastatyti arba parašyti dainą. Nu, tai būna irgi. Kiek? Du punktai, ar ne? Asmeninis tai. Gyvenimas, darbas. Kas dar? Nu, aplinka visa. Aplinka, taip. Nu, tai... Ar sprendimas bet, į Zarasus Zaras grįžtų? Keltis. Aš kai tik norėjau... Sprendimas į Zarasus keltis, tai pandemija. Čia buvo... Kada? 19, 20, 20, 20, 20, 20, 20. Aš tada ir persikėliau, ja. Pandemija. Man užnyso būdelės šitos Vilniuje, žinai, būtai, mūsų uždarė ten. Aš toks ne, aš negaliu ten, tipo, dviejų kambarių būtė sėdėti, taip. Susirinkau daiktus ir šmoviau Zarasus. Kai Zarasuose, ne, kažkas šaukia iš kitos gatvės pusės, kad... Pušai, kas ten, žiūrėjo, pušas eina. Ne, ne, ne. Nėra? Ne, tik pagalvoja gal taip. Nedrįsta šiandien. Nedrįsta. Ne, ne, kažkaip, nežinau, ne. Nelabai aš ten irgi, žinai, ten kažkaip aš taip irgi ten labai nesimojuoju, ten kažkaip, nežinau, veikla pas mane antaliptėjai, net nezarasuose. Tai... Jo, tai išvykimas tai su pandemija. Čia nesusiję niekom su... Tik su pandemija. Ir kai išvykau, tai ir likau arčiau gamtos ir iki šiol. Esu čia ir, ir nu, gamta, nu, didelė jėga. Ypatingai dabar, kai tu gali dirbti iš bet kokio taško pasaulio net, tai jeigu tavo darbas kartais yra su kompiuteriu, tai nežinau, tu gali ten... Afrikoje sėdėti, Lietuvoje, Antaleptėje, Zarasuose, Vilniuje, Klaipėdoje, ar, ar nežinau, ten kažkur, Prahoje, irgi, Vizė. Tai. Nesureikšminu vietų. Turim dabar, ar ne? Pabaigioje, ne? Ar dar turim kažką? Gal dabar grįžkime prie to, kad paprašysime įvardinti, mes bandėme tokį... pirmoje laidoje padaryti tokį geriausią lietuviško repo gabalą, bet vėliau turbūt nusprendėm, kad tas geriausias, tai jisai toksai vis tiek būna pagrįsta tą nuomonę emocijomis. Tai toksai nostalgiškiausias turbūt gabalas arba kažkoks visos vat, Lietuvos repo istorijos pačiam, nežinau, kuris vat, pirmą šauną, su kurio galbūt, vat, sakytum, vėlė norėčiau pamojuoti, kad vat, šį čia yra geriausias arba tau daugiausiai gal reiškiantis gabalas iš Lietuvos repo istorijos. Mm-hmm. Taip, čia viena tokių lengvesnių užduočių. Čia lengviausia užduoti šiandien. Lengva buvo kalbėti čia, ar ne taip visai? Apie sadomazochizmą. Gal, davai, apie kūrybą. Lasdas 25-ais. Nu ja, net nežinau. Žinai, sunku atmest savo visą karjerą, nes savęs kažkaip negerai būtų turbūt įvardinti. Aš vakar... Ne, jeigu jo, aš savęs šiaip neklausau. Tai pradėkim nuo to. Aš tai prieš podcastą dar perklausiau. Būtųgi kalbėjom, ne vieną perklausėm už albumą. Tai bent vakar vakare, tai aš klausiau labai seną, labai, man atrodo, vienas pirmųjų galvo, kur aš išgirdau pušo dainų, kur nesusindikato, tai buvo gyvenimas su bendžiaus kartu jūs darėt. Kur čia labai labai... Jo, labai, gyvenimas, labai... vat jisai įdomus kūrinys. Jis toks buvo, man atsimenu, bent tuo metu, tai toks, nežinau, terapinis iš tikrųjų, bet čia nesiskaito, kad aš tau pasufleravau. Bet tu matai, aš tik pasakau, kad jisai teisinė prasme geras buvo, bet šitas nesiskaitys. Daug kas šitą kūrinį labai atsimena. Daug kam jis žiauriai, žiauriai patinka ir daug kas iki šiol jo klauso, aš jo nekinčiu, nes... Tu pataikyt su Nes, tai yra pirmas kūrinys, vat, mano tas toksai, kur vat, Zenito dar, bet jau kaip solinis. Taip. Vilniuje, aš tik Vilniuje apsigyvenau, yra šitas porno saunde, Džinžiukų studijai, ir tai mano pirmas mano tekstas, visiškai mano tekstas, ne grupės kaip Zenito, o mano visas, viskas ten
padaryta, parašyta ir čia toksai, tipo, jo, aš tipo, atvažiavau į betono džiunglės iš kaimo, čia taip, žinai, apsigyvenau rajone kažkur, Lazdinėlės, man ros, aš tada apsigyvenęs buvau. Kur tik aš negyvenau, man ros, Lazdynai, ne, nebuvo Lazdinėlė. Arčiau porno soundo, ne? Taip gausi, netyčia. Lazdynose, jo, prie netoli Erfurto gatvėj. Ir aš čia betono džiunglėse, aš čia vienas, atsimenu, jo, ar šitas tekstas toks gyvenimas, toks, žinai, taip, taip, taip jisai toks, taip, jisai va būtent, kad ir yra taip grėbiantis kažkaip. Toks, aš čia vienas studentas, atsimenu, nuošketą turiu tą pirmą, va tokią. Jinai laiko pas mane valandą vieną, kortelė šitą kainuoja mano pusę mėnesinio pragyvenimo, bet bulvių maišas stovi, virtuvai viskas gerai, gyvenimas verda. Susikrapštai ten ant studijos centus, ten kažkaip, jo. Jo, ir šitas kūrinis žiauriai patinka visiems, labai patinka, žiauriai patinka. Man jis juokingas, tekstas dabar juokingas, bet... Nu, jokingas. Tuo metu, tai mano, tai buvo visas gyvenimas. Tai aš šitą dainą. Aš tuo metu, kai klausiau, tai irgi buvo tiesiog, nu, vis kažkaip ja. Grėbė turbūt tai, kad tu irgi buvo. Tu irgi į Vilnių, ar ne, atvažiavęs? Ne, tuo metu dar buvau ne Vilniui, bet irgi gyvenimas ištikęs buvo panašiai. Jūs radot bendrus taškus. Dėl to. Gerai, bet grįžtant prie to vieno kūrinio. Nenumuilinsim. Dėja, čia dabar jo, leidom tik atsipalaiduot. Labai nekorektiškas klausimas. Prasideda vėl. Ir tu vėl į mane žiūri. Na, jis matai, jisai mes kažkaip su gyvenimas. Nekorektiškas klausimas, tu į mane žiūri. Nu, to, kad, žinai, mes jį pažįstami. Ant savų paprašiau trūti. Nuleis gazą, žinai. Tai, nežinau, labai... Jo, čia, aišku, nereikia sureišmi nieko. Tai, jeigu už hip-hopą, tai turbūt... Nu, tai atiduot duoklę reikia iš pirmųjų kažką, žinai. Kas ten iš pirmųjų? Nu, iš pirmųjų šūzį man patiko. Bet vėl, jaučiu po to. Prieš tai buvo... Iš lietuvių turėjau minėti. Lietuvių. Pompa irgi man patiko. Bet vėl, dar prieš tai. Tai jeigu iš tokių... Priedinis toks žoskai dabar gal skambės. Bet priedinį aš atsimenu. Mentai, kamentai. Duhai paskutinį alkanį prasmirdę šūnys. Man ros, kas čia atliko? Bet geras gavo. Jis man įstrygo, žinok. Aš kokiais, jo, aš porą metų jį tikrai klausiau stipriai. Ir Zenito laikų. Tiek metų nešiojas tekstą tokį. Labai lengvas priedinis. Nu, ta prasme, jis, jo, jis žoskas toks, žinai. Bet jis toks primena tą, jis primena tą, to, turbūt, va, tos 90-ųjų vidurį, kur... Sakyčiau, net gaujos susimaišusios su mūsų teisėsauga. Niekom nesiskyrė tuo metu ir teisėsauga, galima sakyti. Tai buvo ta pati gauja didelė. Nes šiaip bardakas buvo Lietuvoje. Pripažinkim teisingai, tai nieko naujo. Ir tas kūrinys, jo, Medūza, ne? Gali būti, ar ne? Gali būti. Atlikėjas. Aš nepasakysiu. Kurio gali. Nėra. Bet reiktų paskrolinti, pa YouTube'in. Dabar dirbti reikės vėl kažką. Bet pažiūrėsim. Būtinai. Bet tu atknysi. Jeigu ne Medūza, tai patikslinsi kas. Bet šitas priedainis ir gabalas afigenas. Aš dėčiau tada jį prie tokių legendinių. Rasim. Užskaitam, taip. Dėkui. Ačiū jums, kad ištraukėt mane. Dar turbūt pačiai pabaigai. Vis dėlto apie jaunimą mes šiek tiek kalbėjom, bet dirbi su... Su turbūt kelią pradedančiais, ar ne, jaunuoliais toj pačioj mokyklai. Ką dažniausiai palinki arba ko norėtum palinkėti, nežinau, nedaryti galbūt kažkokių klaidų, kurias pats galbūt darėjai? Palinkėčiau daryti klaidas, palinkėčiau... Kokio žostkumo, jeigu taip neglumo? Pelen kokio. Ta prasme, tai darai klaidas, jo, kitaip gal suformuluosiu. Palinkėčiau drąsos daryti tai, ką tu sugalvoji daryti. Per tai tu darysi klaidas, kas be ko. Arba net blogai kažką darysi, bet kiekvienas tą, kad tu kažką be ryšio padarysi, prives prie kažkokio ryšio. Jeigu ir neprives blogiau, nuo to pasaulis nesugrūs. Ta prasme, iš esmės, kartais mums trūksta tiesiog pasitikėjimo. Aš manyčiau taip. Nors gal jo, dabar jaunimas tikrai pasitikė, gal net kartais ir per daug.
Tai tiem, kas per daug, tai nusileist ant žemės palinkėčiau, o kam trūksta pasitikėjimo, palinkėčiau tikrai pasitikėti savim labiau ir bandyti nebijoti daryti tai, ką tu kartais galvoji, ir nors atrodo, kad to visiškai beryšio. Nes aš darydamas visiškai beryšio dalykus tokius kaip ant skeito kasytės Zarasuose, 95-ais. Dažnai tu įsivaizduojama, su kasytėm, kaip Hulio atlikėjęs, su skarom, su riedlinte, radio stotį įkūręs kažkokią breiko savo šokių grupę, turėjau 15 žmonių, repo grupę ir dar gimnazistas, S lygių matematika, aukščiausio lygio ir istorija. Tai žinai tokį personažą, bet čia tik dėl to, kad viską darėjai ir nieko nebijoji ir labai norėjai daug ką daryti. Iš maės žvengia, iš maės, nežinau, tiesa, senesni, vyresni ten iš visi, karos, kasos, griedlintas, visko, jūs bepračiai kažkokie, ta prasme, va, dviratis, va, geriausia, šitą naujausią transporto priemonę, šio laikinę, kas, kokie čia skeitai, koks repas, dieve, tu mano, kokios kolonėlės, kokios radio stotis, kas čia vyksta, čia neturi būti, negali būti, to tu imi ir darai, ir tau tik 14-15 metų, ir tu darai šitos dalykus. Būdamas 14, 15, 16, va taip, va, žinai, turėdamas tiek veiklų, kad tu pats nesupranti, kad čia veiki, žinai. Ir dar tris būrelius sporto lankai. Tarsi, jo, grinai, tris būrelius, tai yra karate, slidinėjimas, kažkas dar buvo baidarės, bet po to žiemą šikritau, baidarės pakeičiau kažką, man ras, jo, tai... Va taip dar, nes tėtis visada sportas, mama mokslai. O aš dariau tą, ką aš norėjau, bet to pačiu turėjau ir mokslus daryti. Nu, tai, ir sportą riską. Ir sportą. Ja, tai va taip, tai palinkėčiau, nesakau, kad reikia taip daryti, kaip aš. Gali nupūšt, mūsų, žinai. Nupūšt gali. Bet reikia, ta prasme reikia daryti, ką nori daryti ir tik pasitikėjimo savimi ir važiuojam. Ir klyst, būtinai klyst, nes klyst reikia, klaidos yra jėga. Tai ką, ta proga, klystam, darom klaidų, bet važiuojam toliau. Taip. Ačiū. Andriau, ačiū jums. Ačiū, kad išlindai. Ačiū, kad išlindai. Čia buvo Mažvydas, Mantas ir Laidon Vemaik. Iki. Iki. Peace, jau.